I'm going to need 4 volunteers. Dabar man reikalingi 4 savanoriai. I want to give the qualification for a volunteer. Bet pirmiausia, aš pasakysiu jums, ko reikia, kad taptum savanoriu. A husband and wife cannot volunteer together. Negali čia sėdėti priekyje vyras su žmona. I'm going to need 2 men and 2 women. Man reikės 2 vyrų ir 2 moterų. Now some of these young ladies look very young. Kai kurios per jaunos merginos čia sėdinti, sėdite, kad būtumėte, kad turėtumėte teisę ateiti čia į priekį. You must be over the age of 18. Jums reikėtų būti virš 18. Before you can volunteer. Jeigu norite būti savanorėmis. Now I will bring you out the front. Aš iškviesiu jūs į priekį. Not immediately, but in about a half an hour's time. Ne iškart dabar, bet maždaug po pusės valandos. I will interact with you. Aš kalbėsiu su jumis. And you have to have a dream. Ir bet pirmiausia, jūs turite turėti svajonę. You have to want to do something with your life. Jūs turite norėti kažką nuveikti arba padaryti su savo gyvenimu. And everyone will hear what you say. Ir visi čia sėdintys stebės, ką jūs sakote. We probably will need another microphone over here with the 4 contestants. Mums tikriausiai reikės dar vieno mikrofono šiems 4 žmonėms sėdintiems priekyje. Now we need 2 men and 2 women. Taigi reikės 2 moterų ir 2 vyrų. Now women first. Bet pirmiausia pirmenybė moterims. On the count of 3, I want you to put up your hands. 1, kai aš suskaičiuosiu 3. 3. All right. Kas pirmas? Aš. What about this young lady here? Stand up. Did you put your hand up? Yeah, stand up. Don't come out. Okay, stand up. Taip, jūs atsistokite, dar neišėkite į priekį. Ponas Danielsas išsirinko. And the blonde lady from Latvia. You ir stand iš Latvijos. Okay. Ši blondinė. Now. They both are from Latvia. Are they? Well, yes. That'll be fine. But we want from Lithuania. Okay. Now, no, that's it. Just two. No more. No more daugiau of those two. Daugiau negalima, tik now, when I call you out, I want you to come out the front. Kai aš pakviesiu jūs, jūs išeisite į priekį, o dabar dar palūkėkite kurį laiką. Now, the men on the count of 3. 1, 2, 3. Vyrai. Okay. This man here. Okay. Okay. Šis vyrukas. Labai norėjo. And this man here. Okay, when I call you out, I want you to come out the front. Taigi, kai pakviesiu, jūs išeisite į priekį. Now, just bear in mind. Turėkite omenyje. That this is going to be extremely different. Kad bus dalykai visiškai skirtingi nuo tų, kuriuos jūs esate įpratę matyti. I've done this around the entire world. Važiuodamas po pasaulį, važinėdamasis, tą darau visame pasaulyje. We have never had a failure. Ir mums, mes niekada nepatyrėme nesėkmės. At one time in America, I did it with an audience of 32,000 CEOs. Vieną kartą teko svečiuotis Amerikoje, kur publika buvo 32 tūkstančiai žmonių. But I have to explain something before I start. Bet prieš pradėdamas kai ką paaiškinsiu. I am still getting people coming to me and asking me about the program Destiny of the Third Millennium. Vis dar ateina žmonės, prieina prie manęs ir klausinėja apie šitą programą 21 amžiaus likimas. And I'm going to explain to you very clearly what's in it. Dar kartą labai aiškiai aš jums paaiškinsiu, kas joje yra. Because I do not want any misunderstanding. Nenoriu, kad būtų nesusipratimų. It is divided up into 6 areas. Ši programa yra suskirstyta į 6 sritis. The first is the dream. Pirmoji sritis skamba taip, svajonė. The dream is the sense of grandeur towards life. Svajonė yra didybės pajautimas, gyvenimo didybės pajautimas. You know people that have a different dream every month.
Jūs pažįstate žmonių, kurie turi visokiausių svajonių ir jos keičiasi kas mėnesį. But they never do anything with it. Bet su tomis svajonėmis jie taip nieko ir nedaro. And we laugh at them. Ir mes juokiamės iš tokių žmonių. But be careful, that's God knocking at the door. Bet susirūpinkite, būkite atsargus, jeigu ateis Dievas, atsistos prie durų ir pradės belsti jas. Giving you a sense of grandeur towards life. Ir savo beldimu jis jums primins, kad gyvenimas yra didingas ir tą jūs turite pajusti. But nothing will happen until you move to the second part. Bet niekas jūsų gyvenime taip ir neįvyks, kol jūs nepajudėsite, neprieisite prie antrosios dalies. You turn the dream into a vision. Reikia svajonę paversti viziją. The vision is the depth, capacity, and measurable impact of a dream. Vizija yra svajonės neišmatuojamo poveikio. I'm so sorry. The depth, capacity, and measurable impact of a dream. Vizija yra svajonės neišmatuojamas poveikis ir su tokiu giluminiu pajėgumu. The dream is the idea. Svajonė tai yra idėja. The vision, you must put some arms and legs on it. Tai yra vizija, kurią turite aprengti, įduoti tai vizijai kojas ir rankas. You must bring it into practical reality. Ir atnešti tą viziją į praktišką zoną, sritį. So the vision is stronger than the dream. Taigi vizija yra tas matymas yra stipresnis už svajonę. Then you have to go to number three. Tada einate į trečiąją sferą. The commitment. Įsipareigojimas arba atsidavimas. The acceptance of pain as a cost towards a benefit. Jūs kaip užmokestį už tą viziją turite prisiimti savo norų skausmą. There is no achievement without some kind of discomfort. Pasaulyje nėra ne vieno pasiekto pasiekimo be skausmo, be diskomforto. A commitment is not just a verbal comment. Įsipareigojimas, atsidavimas tai nėra kažkoks žodinis pasižadėjimas. A commitment is taking your life and stepping into the arena. Kas yra atsidavimas? Jūs paėmate savo gyvenimą ir įžengiate į tą gyvenimo areną. The fourth part. Ketvirtoji dalis. Is the goal. Yra tikslas, siekis. The goal is a dedication to think, plan, meditate and learn. Tikslas yra meditavimas, planavimas ir realizavimas. And we're going to demonstrate that as much as we possibly can today. Ir mes jums parodysime praktiškai tiek, kiek mes galime jums parodyti šiandien. The people who purchase the destiny of the third millennium will understand that very, very well. Who have purchased. Yeah, people who have purchased. Žmonės, kurie yra jau įsigiję šitą programą, supras, kas čia vyksta nepaprastai gerai. But still nothing of any great stature will happen. Bet ir supratę, dar, kai jie supras, dar niekas neįvyks jų gyvenime. Until you move to step five. Kol jūs nežengsite penktojo žingsnio. Five is the mission. Tai misija. The purity, forbearance and fearlessness of character. Tai yra tyrumas, tai yra susivaldymas ir yra charakterio bebaimiškumas. And the final one is the destiny. Ir galutinis žingsnis yra likimas. The imperative to exchange a life for a moral cause that will endure. Ir tai yra kaip liepiamoji nuosaka, kad reikia savo gyvenimą paversti ir kad tas gyvenimas pasikeistų, reikės pakentėti. You see, the only real value is permanence. Matote, pati tikroji vertybė yra pastovumas. Now that is the framework in which everything is put. Tai aš jums nurodžiau rėmus, į kuriuos visa tai yra sudėta. Now let me tell you what is in it. Ir aš jums pasakysiu, kas tuose rėmuose. There is a formula for mathematically measuring daily performance. Ten yra pateikta formulė, kaip matematiškai patikrinti savo kasdieninę veiklą. If I ask you what sort of a day you had yesterday.
Jeigu aš jums, jūsų paklausčiau, kokią dieną jūs turėjote vakar, kaip jūs ją pragyvenote? You'd say I had a bad day, a good day or not so good day. Pasakytumėte, ah, buvo bloga diena, gera diena, šiaip diena. But that is like your digestion. Tai tas pas, panašu kaip jūsų virškinimo sistema. It's not reliable. Tai nėra patikima. What we show you is how to measure it mathematically. Mes jums parodysime, kaip pamatuoti savo dieną skaičių kalba matematiškai. There's another program in it, how to use your imagination, a science of imagology. Kita programa yra, kaip pajungti savo vaizduotę, savo imagology. Tai yra kaip mokslas, vaizduotės mokslas. This shows you how to use your imagination in many different ways. Čia mes mokysime, aš mokau šitoje programoje, kaip pajungti vaizduotę įvairiose srityse. In a booklet in there we give you the 21 principles of negotiation. Šitoje knygutėje mes pateikėme 21 derybų principą. There's a special program to evaluate your present position, showing your strengths and weaknesses. Yra speciali programa, kurios pagalba jūs galite įvertinti savo dabartinę padėtį, savo stipriasias ir silpnasias puses. There's another part which shows your life special distinctives. Ir kitoje dalyje yra parodytas jūsų gyvenimo išskirtinės dalys, kuo jūs išskirtinis. There are 10 steps on how to build better people. Yra nurodyta 10 punktų, kaip ugdyti žmones, kad jie būtų geresni. There are 10 principles on looking after your greatest assets. Yra 10 principų toje programoje, kaip atrasti savo pačius greatest assets. Kaip įžengti į patį didžiausią turtą. There are 12 unbreakable laws of success. Ir yra 12 nesulaužomų įstatymo apie sėkmę, dėsnių apie sėkmę. There's a full program on how to reach your life goals with charts to plot your course. Ir yra programa, kaip pasiekti savo gyvenimo tikslus, daug neįnešant kaštų į tai. There's a formula to create a mission statement at both levels and in two parts. Ir yra mission statement, the ethics and mechanics of the journey. Misijos toks teiginys, kad tai yra kaip aš gyvenu, kaip visas mano gyvenimo tas ritmas, visa mechanika ir visa mano gyvenimo kelionė, kokia ji. This is what a Texan company paid me $1 million and I did it in 10 minutes and they finished up making $120 million. Ir ten Teksase Dalase man užmokėjo $1 million per ir aš uždirbau per 15 minučių. There are 17 principles on time management. Aš ten toje programoje pateikiu 17 principų, kaip tvarkyti su savo laiku. There's a whole program on time management that we used to sell 20 years ago for $400. Ir šitą programą mes prieš 12 metų mes parduodavome po $400. There's a question formula to stimulate greatness. Ir yra formulė tokia, kuri stimuliuoja, kuri energizuoja tą didingumą gyvenimo. Let me tell them the formula. Tai aš jums papasakosiu apie šitą formulę. You've got to ask yourself 4 questions. Jūs turite užduoti sau 4 klausimus. First question. Pirmas klausimas. What age have you set yourself? What age have you set yourself? Kokį amžių sau duodate? To reach your full potential. Kokiame amžiuje, savo gyvenimo amžiuje, jūs norite pasiekti pilną visą potencialą? That God might maximize your life. Tokį potencialą, kurio taške Dievas galėtų išplėsti, praplėsti maksimaliai jūsų gyvenimą. Question number 2. Antras klausimas. Could you tell me in 50 pages or more? Ar jūs galėtumėte išdėstyti 50 puslapių ar daugiau?
what your full potential is in every area of your life. Koks jūsų pilnas yra potencialas kiekvienoje gyvenimo srityje. Question number three. Trečias klausimas. Accepting your full potential as 100%. Įsivaizduokite, kad jūsų pilnas potencialas yra tolygus 100%. What percentage would you give yourself right now? Kiek procentų duotumėte dabar šiandien sau? Question number four. Ketvirtas klausimas. Accepting the difference between the two scores. Ir štai mes turime tarp tų dviejų skaičių tokį skirtumą. What plans are you going to make to take up the shortfall? Kokius planus jau turite parengę, kad tas žemutinis procentas pakiltų iki viršutinio, iki 100%? And when? Ir kada? That is just a tiny part. Tai yra tokia mažytė dalis, ką dabar pasakiau iš tos didžiosios, kas ten yra išdėstyta. We show you the six general laws of how to draw up a sound contract. Mes jums parodysime keturis tokius bendrus dėsnius, kaip sudaryti gerą kontraktą. We give you the 25 principles of understanding the essentials of leadership. Mes jums pateiksime 25 principus apie, kaip jūs suprantate, gerą vadovavimą. Kas tai yra geras vadovavimas? We give you 10 rules for economic protection. Mes jums pateiksime 10 taisyklių, kaip ekonomiškai apsisaugoti. We show you how to start a business. Mes jums parodysime, kaip pradėti verslą. How to develop an idea. Kaip ugdyti, vystyti idėjas. Show you how to identify the difference between leaders and mere power holders. Ir mes jums rodysime, koks yra skirtumas tarp vadovų, lyderių ir tų, kurie laiko valdžią savo rankose. How to create a business plan. Kaip sukurti, parengti biznio planą. How to have the power of discipline. Kaip įgyti disciplinos jėgą. 18 secrets in running a business. 18 paslapčių apie verslą. A formula to have supreme confidence for every occasion. Ir mes pateikėme ten formulę, kaip turėti confidence for every occasion. Kaip turėti patį didžiausią pasitikėjimą kiekvienu atveju. The 10 principles of understanding advertising. 10 principų mes pateikėme, kaip mes suprantame reklamą, reklamavimą. 7 keys to selling. 7 raktai arba pakopos, kaip reikia parduoti, prekiauti. 12 laws when you're buying a franchise. 12 įstatymų, kai jūs perkate. What franchise? 12 laws to buying a franchise. I'm so sorry, I don't know this word. Franchise. Franchise. Okay. 18 keys in running a business. 18 punktų, kaip reikia vadovauti arba vesti verslą. And a flow chart to show your progress. Ir tokią diagramą mes jums pateiksime, kur jūs galite susumuoti, įvertinti savo veiksmus, pažangą. And then you have 5 years for you can contact us if you have any business problems you can't handle. Plus, jums priklauso 5 metai, per kuriuos jūs galite į mus kreiptis bet kokiu klausimu apie savo verslą. Then you get credits towards a doctorate or a master's degree if you want to take your studies further. Jeigu jūs toliau norite studijuoti universitete, gauti magistro ir daktaro laipsnį, jūs įsigiję šitą programą turėsite galimybę gauti kreditus. Now please don't ask me any more questions on that program. Malonėkite daugiau man nebeužduoti klausimų apie šitą programą. That's just one program. Tai yra tik mes turime tik vieną programą. That's why it is the most comprehensive success program in the world. Ir ji yra pati išsamiausia, pati plačiausia programa šiuo klausimu, verslo klausimu visame pasaulyje. If you want to get it sent you, we can send it. Jeigu jūs norite, kad mes ją atsiųstume, mes ją atsiųsime. Talk to my wife at the end of the meetings today. Po susirinkimo, po seminaro, malonėkite prieiti prie mano žmonos ir pasikalbėti su ja. Now I want to talk to you about goal setting. O dabar pakalbėkime apie planų sudarymą, nusistatymą, atsiprašau, tikslų
I'm talking about setting goals for your entire lifetime. Aš kalbu apie ilgalaikius tikslus jūsų gyvenime. Because you're going to be an entirely different person 5 years from now than what you are now. Kam jie reikalingi? Nes po 5 metų jūs būsite visiškai kitoks žmogus negu kad dabar esate. We have proven scientifically. Mes tai įrodėme moksliškai. That if a person 50, 60 or 70 years of age. Kad žmogus būdamas 50, 60 ir 70 metų amžiaus sets a long-term goal. Nusistato sau perspektyvinius planus. Put their mind, their spirit in it. Ir įdeda į tuos planus savo protą, savo dvasę. It will actually reprogram their body clock. Kūno ląstelės yra perprogramuojamos tokio žmogaus. And make them live longer. Ir tada toks žmogus gyvena ilgiau. But you have to create a mindset. Bet pirmiausia, reikia susitvarkyti su savo mąstysena. You have to clear away the debris of the past. Jums reikia atsikratyti tų praeities sąšlavų, nuolaužų. And put an extremely high value on a lifetime commitment. Ir nepaprastai suteikti didelę vertę tam įsipareigojimui savajam gyvenimui. Kaip aš pragyvensiu likusį gyvenimą? Now, I want to do a little experiment. Aš padarysiu šiokį tokį eksperimentą. Is there a man here that is married and has a wife and several children that wants to make a lot of money? Ar yra čia vyriškis, kuris yra vedęs, turi keletą vaikelių ir nori uždirbti daug pinigų? You come out the front. Now watch what happens. Žiūrėkite, kas čia dabar vyks. You're married? Jūs vedęs? Yes. How many children? Kiek vaikų turite? Two. Du. Yes. Two children. You love them. Mylite juos? Okay. Have you ever made $1 million in a year? Ar jūs kada nors esate padaręs milijoną Amerikos dolerių per metus? Now I want you to be very honest with me. Atsakykite labai sąžiningai. Are you going to make $1 million next year? Ar kitais metais uždirbsite per metus milijoną Amerikos dolerių? No. Ne. Okay, he said he's not going to make $1 million next year. Jis sako, kad kitais metais neuždirbs milijono dolerių. Now I want you to watch him change. Aš noriu, kad jūs stebėtumėte, kaip jis keičiasi. If we got your wife and your two children and put them down there. Jeigu jūs atsivestumėte čia žmoną ir tos du vaikus pasodintumėte ten gale salės. We put a submachine gun under their chin. Ir jeigu kažkokį patranką čia pastatytų po jūsų smakru. And we said if you're not going to make $1 million next year, we're going to kill them. Ir jeigu kas pasakytų, kad jeigu jūs neuždirbsite kitais metais milijono dolerių, mes sušaudome jūsų vaikelius ir žmoną. Would you make $1 million next year? Ar kitais metais uždirbsite? Oh, he's changed. Kaip greitai pasikeitė? Can you see what's taken place? Ar matote, kas čia vyksta? He has the ability to do it. Jis turi savyje sugebėjimo tai padaryti. At this stage he's not prepared to endure the pain to bring it to the surface. Bet būdamas dabar šitoje stadijoje, jis nėra pasiruošęs patirti šito skausmo ir išimti iš savęs tą skausmą į paviršių išnešti. Did you get the message? Ar supratote? Most of you can do it. Dauguma iš jūsų galite tai padaryti. But you're not prepared to endure the pain to bring it to the surface. Bet jūs nesate pasiruošę pakęsti šito skausmo, kuris iškils į paviršių. You have to put an entirely high value on a lifetime commitment. Jūs turite iš tikrųjų nepaprastai didelę vertę suteikti savo gyvenimo įsipareigojimams. I traded my life for my goal. Aš atidaviau savo gyvenimą už savo gyvenimo tikslus, įkeičiau savo gyvenimą. Part of that goal was I wasn't going to violate the trust that my wife had with me. Ir dalis šito tikslo buvo, kad aš galėčiau pasitikėti savo žmoną, kad aš jos niekada nesužeisčiau. Part of that goal was I was going to bring up my children in the nurture and admonition of God. Kita šito įsipareigojimo dalis buvo, kad aš auginčiau savo vaikus Dievo baimėje, ugdyčiau juos, puoselėčiau.
Part of that goal was I was going to see how much money I could give away in my lifetime. Trečia šito mano tikslo buvo, kiek pinigų per visą savo gyvenimą aš galiu atiduoti kitiems žmonėms. Part of that goal was I had to change the world for 300 years. Ir ketvirtoji dalis mano tikslo buvo, kaip aš pakeisiu šitą pasaulį 300 metų į priekį. Which meant I had to be very harsh on myself. Tai reiškia, kad aš turėjau nepaprastai žiauriai pasielgti su savim, atsisakyti savęs. At one seminar we were at some years ago. Prieš keletą metų viename seminare. My wife heard a couple of men talking. Mano žmona nugirdo, kaip du vyriškiai kalbėjosi. And they said he'd be a hard man to work for. Ir jie sako, oho, jis kietas riešutėlis, jeigu reikėtų jam dirbti. My wife tapped him on the shoulder. Mano žmona patapšnojo jam per petį. She said the only person he's hard on is himself. Ir sako, pakomentavo šitaip, vienintelis žmogus, kuris yra sunkus, jam yra jis pats. You see, finally, when you expire. Galiausiai, vieną dieną mes visi ištikvėpsime arba eisime prie gyvenimo pabaigos. Whatever you've done in your lifetime. Ką jūs būsite padarę per visą savo gyvenimą. That is what you've traded your life for. Tai ir bus tai, į ką buvote įkeitę savo gyvenimą. A big dream, a small dream, or no dream. Jeigu didelė svajonė, maža svajonė arba jokios svajonės. It's going to cost you your entire life. Kainuos tą pačią sumą pinigų, visą jūsų gyvenimą kainuos. Why not set a big dream? Kodėl jūs nenorite parduoti didelės svajonės? Ask yourself the question, where are you now? Užduokite savo klausimą, kur jūs esate dabar? Recognize your personality strengths and weaknesses. Atpažinkite savo asmenybės silpnasis ir stipriasias puses. Work out the kind of person that you want to be. Pamatykite savo vizijoje, mąstyme, kokiu norite žmogumi būti. Put it down on paper. Užsirašykite. But remember, you don't have to lose your family. Bet atsiminkite, jums nereikės prarasti savo šeimos. You do not have to become a cold robot. Jūs netapsite šaltų robotų. You do not have to be ruthless. Ir jūs nepasidarysite tokiu negailestingu arba kietu žmogumi. And you can help others while reaching your goal. Ir jūs negalite padėti kitiems, kol nesate pasiekę savo tikslų. And you can enjoy a life that's organized. Ir jūs galite džiaugtis, mėgautis tik tokiu gyvenimu, kuris yra organizuotas gyvenimas. There's a lot of lies told about business people. Apie verslininkus sklinda nepaprastai daug melo. You do not have to work 18 hours a day and 7 days a week. Tikrai jums nereikia dirbti 18 valandų per dieną ir 7 dienas per savaitę. You do that if you're stupid. Jeigu jūs kvailys, tai ir dirbsite. If you're smart, you don't do that. Bet jeigu protingas, to nedarysite. My wife and I pick the grandchildren up from school. Mudu su žmona pasiimame savo vaikačius iš mokyklos. And then we take them to McDonald's. Ir tada mes vežame į McDonald's restoraną. And then we take them to the toy shop. Tada mes vežame į žaislų parduotuvę. As soon as they see me at the school gate. Kai jie išvysta mane prie mokyklos vartų. The big grandchildren, the boys. Berniukai tie vaikaičiai. They run up to me and put their arms around me. Pribėga, apkabina mane, prispaudžia. Kiss me on both cheeks and lift me off the ground. Pabučiuoja mane į abu skruostus ir pakelia mane nuo žemės. If their school friends said anything about it. Jeigu jų draugai mokyklos kažką komentuoja, kažką pasako. I'd give them a knuckle sandwich. Ir tada duos tokį krumplinį sumuštinį jiems tiesiai. We take them to Disneyland. Mes juos nuvežame į Disneylandą. We have a lot of fun. Mums tiek daug džiaugsmo kartu esant. It's a lie that you have to work 18 hours a day, 7 days a week. Tai melas, jeigu jums kažkas pasakė, kad reikės dirbti 18 valandų per dieną ir 7 savaitės dienas. You only do that if you don't know what you're doing. Jūs galėsite dirbti, jeigu jūs nežinosite, ką ten darote. You can enjoy a life that's organized. Jūs mėgausitės tik tokiu gyvenimu, kuris yra organizuotas. Now I'm sure that there are some Christians here. Aš viliuosi, esu įsitikinęs, kad čia yra ir krikščionių. And you're probably wondering, where do I get my information from? Ir galbūt jūs
galvojate, iš kur aš gavau tą informaciją? But it's interesting to me in biblical times. Įdomu tai, kad bibliniais laikais. When God gave gold to his chosen servants. Kai Dievas davė gold. Goals. Kai Dievas paskyrė savo išrinktiesiems tarnams tikslus. He often endowed those goals with the sovereignty of permanence. Jis patikėjo tuos tikslus po aukščiausiąją valdžią. Moses was given a life goal to deliver the children of Israel to the promised land. Mozei buvo suteiktas gyvenimo tikslas išvesti Izraelio vaikus į pažadėtąją žemę. At the point of delivery, his goal and his life was finished. Kai jis įvedė, jo gyvenimas ten ir užsibaigė. Samson had a life goal as a conqueror and protector. Taip pat turėjo gyvenimo tikslą, jis turėjo apsaugoti savo tautą ir užkariauti. And a deliverer for his people. Ir jis turėjo išvaduoti savo tautą. And although he departed several times from its path. Kartais jis nuklysdavo nuo savo gyvenimo tikslo. When he played the fool with Delilah. Kai jis kvailai pasielgė su Dalila. In the end, when he pushed those pillars out, he reached his life goal. Bet galiausiai, kai jis nustūmė šventyklos kolonas ir šventykla sugriuvo, tada jis ir pasiekė savo gyvenimo tikslą. John the Baptist had a life goal. Jonas Krikštytojas turėjo savo gyvenimo tikslą. To proclaim the coming of the long-awaited Messiah. Skelbti ilgai lauktą Mesiją. And he was faithful to that charge. Ir jis ištikimai atliko, įvykdė šitą gyvenimo tikslą. Fearing no one and announcing the coming. Jis bebaimiškai skelbė šitą naujieną, kad ateis Mesijas. Even into the king's palace. Ir šitą žinę jis kleidė net karalių rūmose. Which ended in his own decapitation. Ir baigėsi tuo, kad jam buvo nukirsta galba. But he reached his life goal. Bet jis pasiekė savo gyvenimo tikslą. Jesus Christ had a life goal. Jėzus Kristus turėjo savo gyvenimo tikslą. The finality was the cross. Ir Ir jis baigė savo gyvenimo tikslą, užbaigė ant kryžiaus. To free all mankind from the chains of sin. Kad jis galėtų išlaisvinti visą žmoniją iš nuodėmės varžtų. And the boundaries imposed upon us by the adversary called the devil. Ir ta vergystė, kuri buvo mums uždėta, o kas ją uždėjo, mūsų priešas velnis. God gave life goals in biblical times. Dievas skyrė gyvenimo tikslus bibliniais laikais. Life goals control the life. Gyvenimo tikslai kontroliuoja gyvenimą. And life goals could be a biblical pattern you might like to apply to your own life today. Ir jūsų gyvenimo tikslai galėtų būti kaip bibliniai šablonai, pavyzdžiai, kuriuos jūs galėtumėte įdiegti į savo gyvenimą. Commercial and economic achievers set life goals. Komercijos ir ekonomikos pasiekėjai žmonės taip pat turi savo gyvenimo tikslus. Australia's most famous would have to be Sydney Kidman. Sydney Kidman. Sydney Kidman. Most famous Australian. Pats vienas žymiausių australiečių. When he was 13 years of age. Kai jam buvo 13 metų. With no education. Neturėdamas jokio išsilavinimo. He went into the formidable outback of Australia. Jis įžengė į uždraustą Australijos dalį. He purchased a one-eyed old horse called Cyclops. Ir jis nusipirko vieną seną arklį ciklopą vadinamą. And he had a half a dollar in savings. Ir jis turėjo tiktais pusę dolerių susitaupęs. And he set out to learn the cattle business in the big cattle farms of Australia. Ir jis pradėjo savo verslą galvininkystės galvijų ūkyje. He created the biggest cattle farm the world has ever seen. Ir jis sukūrė išvystė galvijų verslą, ar ne? Fermą pačią didžiausią visame pasaulyje. His cattle farm was bigger than the entire state of Texas. Ir jo galvijų ferma užėmė didesnį plotą negu Teksaso teritorija. It had taken 25% of the whole of Europe. Ir jis užėmė 25% visos Europos savo verslu užkariavo. He became the biggest cattle owner, the biggest property owner the world has ever seen. Ir jis pasidarė pats didžiausias šitame versle visame pasaulyje.
How did he do it? He set a life goal. Kaip jis tai padarė? Jis buvo nusistatęs iš anksto savo gyvenimo tikslą. Ray Kroc was a paper cup salesman. Ray Krocas buvo popieriaus pardavinėdavo popierių. At 54 years of age. Kai jam buvo 54 metai. He started a hamburger franchise. Jis pradėjo hamburgerių franchise. Franšizę. And he called it McDonald's. Ir jie pavadino tai McDonald's. Today it's the biggest food franchise in the entire world. Šiandien tai yra pati didžiausia maisto pramonė visame pasaulyje. How did he do it? Kaip tai padarė? Goal setting. Nusistatė tikslus ir padarė. Explorers. Tyrinėtojai. Set goals. Taip pat nusistato tikslus. We have scientists who set goals. Mokslininkai tą patį daro. We have people like Pasteur, Newton, Galileo. Mes turime tokius žmones kaip Pasteurą, Newtoną, Galilėjų. Madame Curie. Ir Curie. Who produced wonderful achievements. Kurie pasiekė nepaprastai didelių įstabių dalykų. How did they do it? Goal setting. Kaip jie tai padarė, įvykdė, jie nusistatė planus. I know very little about your history. Labai mažai ten nutokia apie jūsų šalies istoriją. But I know once you were a great country. Bet žinau, kad kartą jūs esate buvusi didinga tauta šalis. And much larger than you are today. Ir daug didesnė negu kad esate šiandien. And as you look at what your people achieved in the early days. Ir kai jūs pažvelgite ten į praeitį, ką jūsų žmonės tauta yra pasiekę. And the magnificent achievement of humanity as a whole. Įstabių pasiekimų visoje žmonijos istorijoje. We must look at the many areas of inactivity and dullness. Mes turime išvalgyti kiekvieną savo gyvenimo sritį, ar ten nėra neaktyvumo, neveiklos, ar ten nėra nuobodumo. And ask a provocative question of this generation. Ir užduoti tokį provokacinį klausimą šitai kartai. What has happened to that historical heritage that has been handed down to you? Kas atsitiko su to istoriniu palikimu, kurį jums perdavė jūsų protėviai? From the giants of old, and why are you not responding to it? Jums istorinį palikimą paliko jūsų tautos milžinai. Tai kodėl jūs neatsakote į tą palikimą? Kodėl nereaguojate? Where are the empire builders again in Lithuania? Kur Lietuvoje yra šitie vyrai ir moterys, kurie stato imperijas? You say, but we are a small country. Gal pasakysite, kad jūs esate maža tauta, šalis. We are an insignificant people on world events. Žiūrint iš pasaulinio taško, mes esame tokie nežymus, neryškus. But I live in a little village of 318 people. Bet aš gyvenu mažame kaimelyje, kur yra 390 žmonių tik. My impact is felt throughout the entire world. Bet mano poveikis yra jaučiamas po visą pasaulį. And we need people from Lithuania to do just that. Bet ir mums reikalingi žmonės čia Lietuvoje, kad padarytų tą patį darbą. But why isn't it happening? Bet kodėl niekas nevyksta? I'll tell you why it's not happening. Pasakysiu jums kodėl. You've turned off your dream machine. Jūs išjungėte savo svajonių aparatą. You're not dreaming anymore. Jūs daugiau nebesvajojate. Dreaming is not a waste of time. Svajonės tai nėra laiko švaistimas. When you dream, you're on the periphery of God likeness. Kai jūs svajojate, jūs pakylate į tokias periferijas, kur jūs esate panašus į Dievą. Because you're creating something out of nothing. Nes tuo metu jūs kuriate kažką iš nieko. And in a sense you become a mini creator. Ir kažkokį tai ir jūs tampate mini kūrėjas. Some people claim they're too busy to dream. Kai kurie žmonės tvirtina, sako, kad jie yra per daug užsiėmę, kad galėtų svajoti. Or are you frightened that if you dream, you might have to carry it out? O gal jūs esate išsigandę, kad jeigu prisisvajosite, jums reikės tai ir atlikti? How long has it been? Kiek tai gali tęstis? Or has it ever been? Ar kada nors yra įvykusios jūsų svajonės? That you've taken one day off from work. Atsiprašau, kada yra tai buvę jūsų gyvenime, kad jūs atsiprašėte nuo darbo vieną dieną? One day off from activity. Nieko nedarėte tą dieną. And go out into the woods. Išėjote į miškus. With a piece of paper and a pen. Pasiėmėte popieriaus lapą ir plunksnakotį, parkerį.
and dream for a whole day what God could do with your life. Ir svajojate visą ištisą dieną, ką Dievas gali padaryti su jūsų gyvenimu. It'll change your life forever. Pakeistų tokia diena jūsų gyvenimą visiem laikam. Better still take one week off. Jau geriau pasimti vieną savaitgalį laisvą. It's hard work. Tai yra sunkus darbas. But dream of what you could do in your lifetime and for generations to come. Ir per tą laisvą savaitgalį svajokite, ką jūs galite nuveikti šitam pasauliui savosioms kartoms, kurios ateis dar. I am my grandchildren's hero. Aš savo vaikaičiams esu herojus. They say, Papa, you can do anything. Jie sako, mūsų senelis viską gali padaryti. But it wasn't always that way. Bet ne visada tai buvo mano gyvenime. We need to spend prime time dreaming. Mes turime svajonėms skirti patį geriausią savo gyvenimo laiką. Dreaming illustrates your hidden capacities. Kai jūs svajojate, jūs rodote, atidengiate savo vidinius sugebėjimus. And there's nothing frivolous in God's nature. Ir Dievo prigimtyje nieko nėra frivolous, make believe. Nieko nėra nesąmoningo Dievo prigimtyje. God will not give you a dream without giving you the ability to fulfill that dream. Dievas niekada jums nedos tokios svajonės, pirma jūsų neapginklavęs, kad jūs negalėtumėte įvykdyti jos. But I know what you're thinking. Bet aš žinau, apie ką jūs galvojate. Nobody will help me. Niekas man nepadės, va ir tiek. Help yourself. Padėkite patys sau. Grow up. Užaukite. The best helping hand you can get is the one at the end of your own arm. Jūsų paties ranka yra pati geriausia pagalbininkė. And dream big. Ir turėkite svajones tokias, kurios siektų tolių tolius. Because I'm 75 years of age. Man 76. Many of my contemporaries and friends are dying. Mano bendraamžiai ir draugai jau pradėjo mirti. I have friends that have built empires in their lifetime. Aš turėjau draugų, kurie buvo pastatę ištisas imperijas per savo gyvenimą. And sometimes I speak to them just a few hours before they die. Ir atsitikė taip, kad prieš jų mirtį aš kalbėjausi su jais. These were giants of our time. Tai buvo to meto milžinai. And I ask them all the same question. Ir visada aš jiems užduodavau vieną ir tą patį klausimą. Have you got any regrets? Ar jūs apgailestaujate dėl ko nors? I ask every one of them that question. Tą patį klausimą užduodu visiems prieš išeinant į They may give me different answers. Ir jie visada pateikia man skirtingą atsakymą. But what they say in essence. Bet jie pasako vienodą esmę. I never thought big enough. Aš niekada negalvodavau, neturėdavau didelių minčių, nepakankamai jų turėdavau. If I knew God was going to take me this far. Jeigu aš būčiau žinojęs, kad Dievas mane nuves taip toli. I would have dreamed bigger. Aš būčiau turėjęs didesnių svajonių. Dream big. Svajokite taip, kad jūsų svajonės būtų didelės. You need to dream big to get your whole life's attention. Jūs turite svajoti taip daug ir tokios turi būti stiprios jūsų svajonės, kad jūsų gyvenimas galų gale atkreiptų dėmesį į jūsų svajones. You need to dream big to put your whole life into it to make it a value. Ir jūs įdėsite, svajosite daug ir tada galėsite įdėti visą savo gyvenimą į tą svajonę ir tada jūs patirsite gyvenimo vertę. Dream believing. Svajokite tikėdami. Dream with a purpose. Svajokite tikslingai. Dream on paper. Svajokite ir užsirašykite kiekvieną svajonę. Then nail down the dream. Tada paimkite tą svajonę ir prikalkite ant sienos. Remove the nightmares. Atitolinkite, pašalinkite visokius gyvenimo košmarus. Put life into your dream. Įdėkite gyvybės, įliekite gyvybės į savo svajonę. Live the dream. Pakelkite savo svajonę ir gyvenkite ją. Work the dream. Išdirbkite, įdirbkite, išpurenkite savo svajonę. Plan the dream. Suplanuokite savo svajonę. Expand the dream. Praplėskite savo svajonę. And then break out of the dream cocoon. Ir išsiplėškite, išsiriskite iš svajonės kokono. And give it the permanence of planning. Ir tada pradėkite planuoti. Wherever I go around the world. Kur tik bekeliaučiau po pasaulį. People hear about my story. Žmonės klausosi mano pasakojimo. And they ask me the question, how did you do it?
Ir tada užduoda tokį kvailoką klausimą. Na, kaip jau jums ten pavyko? You came from an awful background. Juk iš tokios asocialios šeimos esate kilęs. You were illiterate. Jūs buvote neraštingas. You've suffered life-threatening illnesses. Per visą savo gyvenimą kentėjote nuo ligų. You are dyslexic. Jūs epileptikas buvote. You are even colorblind. Netgi daltonikas. And you sold more paint in Australia than any other human being. Suffered more paint. I sold more paint. Ir jūs pardavėte daugiau skausmo Australijoje negu paintings. Paintings. Ačiū. Ir jūs pardavėte daugiau tapybos darbų negu bet kas pasaulyje, Australijoje, atsiprašau. I sold ladies fashions and I cannot tell a color. Ir aš pardavinėjau žurnalus, mados žurnalus, nežinodamas, neskirdamas spalvų. People say you are married and had three children. Sako, jūs vedęs ir turite tris vaikus. You went broke three times. Tris kartus bankrutavęs. What kept you going? Kas jūs visą laiką vertė judėti į priekį? Why didn't you stop? Kodėl jūs nesustojate? I said, because I learned to lean on my dreams. Tada aš jiems atsakau, nes aš išmokau atsiremti į savo svajones. At times of disappointment. Kada aš nusivildavau. At times of frustration. Kada žlugdavo mano viltys. At times of failure. Kada mane ištikdavo nesėkmė. And at times of reassessment. Ir tada, kai man reikėdavo save iš naujo įvertinti, pervertinti. And how could I do that? Kaip man pasisekė tai padaryti? Because I read my Bible and it talks about a man called Joseph. Nes aš skaitau savo Bibliją ir aš skaitau ten apie vieną vyrą vardu Juozapas. And he was a dreamer. Ir jis buvo svajotojas. And he became the prime minister of Egypt under slavery. Būdamas vergas, jis tapo Egipto premjeras. You have to turn back on your dream machine. Jums reikia iš naujo įjungti savo svajonių automatą. And do not treat your dreams as community property. Ir nežiūrėkite į savo svajones kaip į visuomenės nuosavybę arba turtą. Be careful who you share your dreams with. Būkite atsargus, kam jūs patikite savo svajones. You may find yourself in a pit. Jeigu jūs patikėsite ne tam žmogui, jūs atsidursite duobėje. Dreams are the birthplace of goals. Svajonės yra jūsų tikslų gimimo vieta. Goals are dreams that come true. Tikslai yra svajonės, kurios įsigyvendino. The unreachable that becomes a reality. Tas, kas buvo nepasiekiama, tapo realybe. The future that becomes the present. Jūsų ateitis tampa jūsų dabartimi. And the you that you really ought to be. Ir jūs išsiaiškinate, galų gale pamatote, kuo jūs iš tikrųjų norite būti. And this final session with us today. Šį vakarą baigdamas. Is for people with big dreams. Ši sesija, ši galutinė paskutinė sesija yra skirta žmonėms, kurie turi didelės svajones. High ideals. Aukštus idealus. A life ready, willing and able to be spent. Jie yra pasirengę išnaudoti savo potencialą ir praleisti gyvenimą puikiai. It is for those rare individuals. Šis susitikimas yra skirtas tiems retiems individams, žmonėms. Who are prepared to open their lives to excellence. Kurie yra pasirengę atiduoti arba atverti savo gyvenimą tobulumui, meistriškumui. By planned achievement through goal setting. Ir planuodami savo pasiekimus tikslų pagalba. Goal setting is a logical fulfilling approach to dynamic living. Tikslų nusistatymas yra goal setting is a logical fulfilling approach to dynamic living. Tikslų nusistatymas yra logiškas metodų įvykdymas ir dinamiškam gyvenimui. There are different types of goals. Yra skirtingi tikslai. We need goals to prevent us from subsidizing incompetence. Mums reikalingi tikslai, kad mes daugiau nebesubsidijuotume savo nemokėjimo, nemokšiškumo. We need goals to help us to develop standards of performance. Mums reikalingi tikslai, kad mes galėtume išugdyti savo gyvenimo standartus, kad galėtume įvykdyti juos. We need goals to reach our best, then to beat it. Mes
mums reikalingi tikslai, kad mes pasiektume geriausią ir tada nusitvertume to geriausio. We need goal to develop our God-given talents. Mums reikalingi tikslai, kad mes galėtume ugdyti Dievo duotus talentus. And I'm going to get those people to come out the front now and we're going to do a demonstration of how to do that. Ir mes pakviesime tos keturis žmonės į priekį ir rodysime, kaip tai padaryti. Why don't we clap as they come out? Paplokime. Čia pastatys. Yeah, or remove all those off. That's it. Yep. Now you've got a microphone between you, somewhere here. Turite mikrofoną, ar ne? Okay, you're going to move that backwards and forwards. Perduosite mikrofoną iš rankų į rankas. The first thing I want you to do is to tell me your first name and pass it through till I get every name. What's your name, sir? Malonėkite pasakyti savo vardą. Darius. D A. In just a minute. D A. R. R. I. Yes. U S. Darius. Right. Next person. Vytas. How do you spell it? V-Y-T-A-S. Vytas, yes. Yep. Christina. Christine? Yes. And? Agita. How do you? Agita. A-G. A-G-I. A-G-I. T. Agita. All right. Now this is what I want the four of you to do and I want you to watch what's taking place here. They have to watch. Yes? Yeah. Aš noriu, kad jūs atidžiai sektumėte, kas čia vyksta priekyje. You've never seen anything like this before in your life. Savo gyvenime nesate nieko panašaus matę. And you may never again. Galbūt niekada to nebepamatysite. What is going to take place here is going to surprise them and you. Kas čia vyks priekyje jūsų, nustebins juos ir jūs. What I say to them, I want you to imagine I'm saying it directly to you. Kai aš į juos kreipsiuosi, jiems kažką sakysiu, įsivaizduokite, kad aš tą patį sakau jums asmeniškai. Because they are here representing you. Jie čia išėję į priekį atstovauja jūs visus. So if I ask them to do something, I want you to do it too. Tada, kai aš paprašysiu juos kažką padaryti, darykite tą patį ir jūs. Now follow the process, not the person. Stebėkite eigą, bet ne asmenis, ne žmonės. And pay clear attention to what I'm telling them. Ir labai ir sutelkite dėmesį, ką aš jiems sakau. Now what I want you to do, each one of you, noriu, kad kiekvienas iš jūsų. To think of three things you want in your lifetime. Norėtumėte pagalvoti apie tris dalykus, kuriuos norėtumėte įvykdyti per visą savo gyvenimą. That will do everything that you want to do, achieve everything that you want in your entire lifetime. Per visą gyvenimą, ką jūs norite pasiekti, ką jūs norite padaryti, nuveikti. To bless everyone you want to bless. Kad jūs galėtumėte palaiminti kiekvieną. But it must be materialistic. Bet jūsų svajonės turi būti materialinė išraiška. I don't want it to be mental. Neprotinė išraiška. I don't want it to be spiritual. Ne dvasinė. Materialiai, kaip tai atrodys, gamyklą pastatyti, mokyklą įsteigti. I don't want it to be physical. Ir nenoriu, kad don't want it to be physical. Negali būti ir fizinė išraiška. It must be materialistic. Tai turi būti materiali svajonė. And noras. What we're doing here is testing their vision. Ką mes čia darome? Mes tikriname viziją. I want them to dream. Aš noriu juos priversti svajoti. Now, it's not because material things are more important, they're not. Ne dėl to, kad materialistiniai dalykai užima svarbiausią dalį. Ne, jie neužima. But what I'm doing here,
you can transfer to the spiritual. Bet tuos materialistinius dalykus, materialius dalykus jūs galite pakeisti į dvasinius. To the mental or the physical. Dvasinius, protinius arba fizinius. We're showing you a process. Mes jums parodysime visą procesą. And so, Agata, we're asking you the question, what are the three things you want? Taigi, trijų dalykų, kokių norite, Agita? I remember they must be materialistic and we want to see what your dreaming is like. Atsiminkime, nepamirškime, kad jie turi būti materialūs ir mes norime pasižiūrėti į jūsų svajones. So what is the first thing? Pirmas dalykas. В месяц 400 тысяч евро заработать чек. 400 тысяч. 400 в месяц. She wants to earn She wants money. She wants money. Okay, money. В месяц. What's the second thing? Сделать социальный дом и жить построить замок и жить в нём. Второй, да? Да, социальный дом. To build a social home for homeless people, probably. So she wants a home. Замок. And, and to live in a castle. Отстроить замок и жить в нем. И, ну, сделать его, восстановить. Castle, so she wants money, a home, and a castle. Восстановить замок и в нем жить. Да. Well, to rebuild a castle and to live there in That's all right. That's all right. Castle. Okay. What does Christine want? Kristina, ko jūs norite? Christine, what are the three things you want? Trijų dalykų, kokių? By the end of my life. Right? Yes. Iki gyvenimo tikslo tie iki gyvenimo pabaigos šitie tikslai skirti. Have a look at her face. Pažiūrėkime į jos veidą. She's struggling. Ji kovoja viduje. You'd think that if I offered them anything they want, they'd know just like that. Jūs galvojate, kad ką tik aš jums pasiūlysiu, iš karto jūs turite atsakymą. Come on, Christine, what do you want? Nagi, Kristina, greičiau, ko jūs norėtumėte? Trijų dalykų, kokių? Я хочу иметь состояние в размере 500 миллионов евро. I would like to have 500 million euros. She's like some money. Jums patinka pinigai, ar ne? What's the second thing you want? Antras dalykas. Я хочу быть одним из самых богатых людей в своей стране, признанным. I want to be one of the most of the richest people in our country. You already got that. Jūs jau esate turtingiausi. Come on. Yeah. Nagi, drąsiau. You see what's happening? You think it would be easy? Galvojate, kad lengva? But you see, we haven't taught you to dream. Kodėl taip sunku? Dėl to, kad jūs savęs neišmokite svajoti. Come on, Christine. Я хочу восстановить, ну, не восстановить, а помощь от детдома в моей стране. Детский дом, да? Да. I want to establish children's home, orphanages. Okay, you've got an orphanage. What's the third thing you want? Третье. Я хочу иметь дом на берегу Тихого океана. I want to have a house on the brim of the Pacific Ocean. Okay, house. Okay, Vitas, what? Vitai, ko jūs norite? One thing I want to create and have educational system network. Yeah, but that's not materialistic. Bet čia nematerialu, jeigu jūs norite švietimo sistemos It's materialistic because I want to own it. Let's say it's private school system. Buildings? Ar jūs buildings? Oh, well, that's all right. That's all right. You can have buildings. Okay, buildings. Šitam tikslui? Okay, what's the second thing you want? Another is having business of investing into small and medium and large okay, you businesses. Want, entrepreneurship. You want investments? Let's say investment business. Investicijų nori, Vytautas.
What's the third thing you want? Money. Ir pinigų. Money. Dar reikia. This is an outcome. Okay, Darius, what Darius. Are the three things you want? Dariu, ko jūs norite? A big island. You want an island? Yeah. Didžiulės salos nori, Darius. What else do you want? Ko dar norite? To be worth $1 billion. You want some money? Yeah. Pinigų jis nori. 2 milijardų dolerių. To be worth. Okay, what's the next thing you want? Nori. What's the next thing you want? Dar. Ferrari Modena. Modenos Ferrari. Ir Ferrario. This is going to last you for the rest of your life, a car. Taigi, automobilio reikia, Dariui. Okay, what have we done? Ką mes padarėme čia? We got them to dream. Mes privertėme juos svajoti. It was tough. Tai buvo sunku, ar ne? It's hard to dream. Labai sunku yra svajoti. Because you don't think you're going to get it. Nes jūs negalvojate, kad jūs įgyvendinsite svajones. And so you don't know what to ask for. Todėl ir nežinote, ko paprašyti. But the first thing was we got them to dream. Bet pirmą, ką mes padarėme, privertėme juos svajoti. Watch what happens now. Toliau stebėkite eigą. You're nice people. Jūs labai puikūs žmonės. But I lied to you. Bet aš pamelavau jums, dovanokite. I'm only going to give you one of your dreams. Aš leisiu jums išsirinkti iš tų trijų tik vieną svajonę. And the one that you choose. Ir vieną, kurią išsirinksite. Has to last you and all for your entire lifetime. Bus skirta visam likusiam jūsų gyvenimui. So you have to choose one. Taigi jums reikia išsirinkti vieną. Darius. Dariu. What do you want, the island, sleep in the car? Or have a motor car? Dariu, ko norite, salos, pinigų ar automobilių? It will be money. He wants some money. Jis nori pinigų. Duosime. Vitas, what do you want, the building, the investment or the money? Vitas nori investment. Investments, right. Investicijų nori. Investavimo. Christine, what do you want, the money, the orphanage or the house? Kristina, ko jūs norite, pinigų, money. Vaikų namų you want ar the money? Namo? Pinigų. How do we pronounce this? Agita. Agita. Money. The money. Money. Agita nori pinigų. Now what do we do? Ką mes darome čia? Kas čia vyksta? The first thing we got them to dream. Pirma, mes privertėme juos svajoti. The second thing we did was to get them to prioritize their dream. Antra, kas čia vyko, jie turėjo skirti prioritetus tom savo svajonėms. Simple stuff. Taip paprasta. Why aren't we doing this? Kodėl mes gyvenime to nedarome? Watch what happens now. Toliau žiūrėkite, kas vyksta. Agita. Agita. How much money? Kiek jūs norite pinigų? One amount for your entire lifetime. Tik vienos sumos. You cannot come back and get any more. Jūs negalite sugrįžti ir paprašyti daugiau. Viena suma visam jūsų gyvenimui. Kokia ji? Billiards. Hmm? Billiard. One billiard. 1 billion. Vieno milijardo agitai reikia. Billiards. Tai milijardas. Atsiprašau, vienas one billiard tai yra vienas milijardas lietuviškai. Da. Trilijonas. Vienas milijardas. Hmm? Okay, yes. She trilijonas? 12-0. She wants billions. She wants billions. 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 Now watch what's happening. She said she wants billions. Ji pasakė, kad ji nori milijardų. So, how much is billions? Kiek yra, kokia tai suma milijardai? You don't know because she hasn't put a finality on it. Ji nežino, nes ji tiesiog nesusidūrė su tuo. The target is not clear. Ir tikslas nėra aiškus. 2 billion could be billions. 2 milijardai jau gali būti milijardai. 100 billions could be billions. 100 milijardų galėtų būti milijardai. You must do it accurately. How many? Reikia tiksliai pasakyti, kiek jūs norite milijardų. Exactly how many billions? Tiksliai, kiek jūs norite milijardų. See, she's starting to think now. O dabar jau pradėjo galvoti. Look out, she's getting dangerous. O jau įžengė į pavojingą mąstymo zoną. It's starting to hurt.
Jau pradės jai skaudėti, toj, reikia nusistatyti sumą. Tell me. Pasakykite man. 7 milijardov. 7 billion. Milijardų. Okay. Let's talk with Christine. Kristina. Christine, how much money would one amount for your entire lifetime? Kiek pinigų norite visam gyvenimui? Tik vieną sumą nurodykite. 50 milijardov. 50 billion. 50. 50. Should they tell more? Okay. Vitas, how much do you want this investment to give you for your entire lifetime? One amount. 100 million. 100 million. Yeah. You're not going to live not billion, but no, million. No, you're not going to live very long. 100 milijonų užtenka Vytautui, taip? 100 million. Sako, okay. Neilgai pasiruošęs gyventi. Now, Darius. Money, how much? One amount for your entire pinigėliai. Lifetime. Pinigėliai, kiek norite pinigėlių? Well, 50 is an even number. Let's double it and 100 billion. 100 million. Yes. 100 milijardų. Now, what happened? Kas įvyko? We got them to dream. Mes privertėme juos svajoti. That was tough. Buvo sunku jiems. Then what did we do? Ką jie darė? We got them to prioritize their dream. Ką mes toliau darėme, mes privertėme jiems suteikti savo svajonėms pirmenybę. And then we got them to quantify their dream. Ir tada mes privertėme, kad jie savo svajonę paverstų skaičiais. Now they may change their mind later. Vėliau gal jie persigalvos. This is an experiment. Čia yra tik eksperimentas. And they're guessing a lot. Ir visą laiką mėtosi iš vieno šono į kitą. But remember, I'm showing you a process. Bet atsiminkite, aš jums rodau procesą, eigą. Dream. Svajokite. Prioritize your dream. Suteikite prioritetus savo svajonėms. Quantify your dream. Įvertinkite skaičiais savo svajones. Now let's see how they're going to go. Na toliau žingsniuokime. Darius. Dariu. We're looking at $100 million. Prašite 100 milijonų dolerių. We got personal requirements. Dabar mes pakalbėsime apie jūsų asmeninius charakterių bruožus. I've got numbers 1 to 10. Aš sugradavau nuo 1 iki 10. Now here's my question to you. Mano klausimas jums. Looking at 100 million. Žiūrėdamas į 100 milijonų. In your imagination. Vaizduotėje. This is not reality. Netikrovė čia. How clearly could you see yourself in your imagination? Kaip aiškiai jūs matote savo vaizduotėje save? Getting 100 million on a score of 1 to 10, 10 being the highest. Kad galite įsigyti šitą sumą pinigų nuo 1 iki 10. This is not reality, this is imagination. Čia tik vaizduotės padarinys, čia ne realybė. I want to test your imagination. Aš noriu patikrinti jūsų vaizduotę. 8. 8 duoda Darius savo. Now here's another question. Dabar kitas klausimas. When everyone leaves you that should stay with you. Ir kai visi žmonės paliks jus. When your checks bounce. Kai jūsų kreditas išseks. When the wheels fall off of everything. Kai viskas kris jums iš rankų. And nothing seems to work. Ir atrodo jau niekas nebeveikia šitam gyvenime, niekas nebepadeda. And remember now God is watching. Bet atsiminkite, Dievas dabar stebi žiūri jus. How well do you handle pressure? Kaip jūs sugebate įveikti spaudimą, stresą? On a score of 1 to 10. Nuo 1 iki 10. It will be 4. 4. Ketvirtui. Now here's another question. Kitas klausimas. We're looking for perception. Mes kalbame apie nuovoką, įžvalgumą. In your young life. Kai jūs buvote jaunas ir esate jaunas. You've had to make 10 major decisions. Jums reikėjo padaryti 10 didžiausių sprendimų. This is reality. Čia yra realybė. How many of those decisions have you made in your lifetime that were 100% right out of 10? Iš tų 10
sprendimų jūs įvykdėte 100% teisingai. And remember that God is watching. Nepamirškime, Dievas stebi jūs. Negalima meluoti. O tie 10 sprendimų kokie turėjo būti? Kiek įsivaizduokite, seniau jūs priėmėte 10 sprendimų, taip? Ir kiek iš tų 10 sprendimų jūsų gyvenime buvo teisingai įvykdyti, priimti teisingai? Kokį skaičių savo duotumėte? Kiek iš 10? 4. 4 sprendimai buvo teisingi. I've got here daring. How game are you? Ar jūs esate drąsus žmogus? My voice is shaking, I can't say that. Jeigu mano balsas dreba, koks čia drąsus. Score 1 to 10, how courageous. Nuo vieneto iki 10. Kiek drąsus esate? 5. 5. Duoda savo darbą. What has taken place here? Kas čia vyksta? We're learning a lot about this young man. Mes daug ką išsiaiškinome apie šitą jaunuolį. The philosophers of old say, know thyself. Senovės filosofai sako, pažink save. Do you know who you are? Ar žinote, kas jūs esate? We're doing an analytical study on these people's lives. Mes vedame tokią analitinę mokslinį tyrinėjimą šitų žmonių gyvenime. The program Destiny of the Third Millennium shows you how to do that in some depth. Šita mūsų programa rodo, kaip gerai išvelgti į save, kaip geriau patikrinti save. Okay, let's talk with Vitas. Vitai, pakalbėsime su jumis. In your imagination, Vitas. Savo vaizduotoje, For imagination, I would give 10. You give me 10 there. Yep. 10. Pressure 3. Spaudimas, stresą 3. Perception, what was nuovoka, įžvalgumas. You made 10 major decisions in your lifetime. Yeah. How many were 100%? I would say 6. 6 gerai, gerus sprendimus. And daring 5. Yep. Ir okay. 5 skiria savo balus už drąsą. Let's talk with Christine. Kristina, ką jūs pasakysite? We're looking at 50 billion, Christine. How clearly could you see that in your imagination? 50 milijardų, Kristina, prašė. 10. Imagination 10. 10. Mhm. Vaizduotė 10. What's your ability to handle pressure? 2. Kaip su įveikė stresą? 2. 2 taškai. You made 10 major decisions. How many were 100% correct? Nuovokai, išvalgumas? 3. And what's your daring? How game are you? Ir ar drąsi esate, mergina? 5. Okay. Now, Agita. Agita. We're having a look at, you're looking at 7 billion. How clearly could you see that in your imagination? Jūs norite 7 milijardų. Kaip aiškiai įsivaizduojate, iš kur jūs juos gausite? 6. What's your ability to handle pressure? Kaip jūs įveikėte stresą? 5. What's your perception? You've made 10 major decisions in your lifetime. How many were 100% correct? Kiek skirtumėte savo išvalgumui? 5. And daring, how game are you? Ar drąsi esate, mergina? 7. What has happened here? Kas čia vyko? It's telling us something very clearly. Ši lentelė daug ką mums pasako. I see God's hand right there. Aš matau Dievo ranką ant tos vietos. You want to know why I see God's hand there? Ar norite sužinoti, kodėl aš matau Dievo ranką ten? Because there were not two of these that ticked the same box all the way through. Nes visi davė skirtingus taškus savo. Ne vieno nebuvo vienodo atsakymo. Now, I've done this nearly 1,000 times around the world. Keliaudamas po pasaulį 1,000 kartų tą patį darau. And I've never had two people tick the same box all the way through. Ir nebuvo dviejų žmonių, kurie duotų tos pačius atsakymus arba pažymėtų tame pačiame langelyje atsakymus. What does this tell us? Ką tai mums sako?
It tells us that they are unique. Kad jūs visi esate alei vieno unikalūs. There's no one in the world like these four people. Ne, pasaulyje neįmanoma atrasti kitų tokių antrininkų kaip šie. There's no one in the world like you. Nėra pasaulyje kitų tokių kaip jūs, kad esate. There will never be another person in the world like you. Niekada nėra buvę panašesnio į jūs. And God is committed to your development. Ir Dievas įsako jums, tiesiog paveda savyje ugdyti tuos dalykus, kuriuos jis yra įdėjęs. The person sitting next to you may have the same dreams and aspirations. Galbūt šalia sėdintis jūsų žmogus turi tų pačių lūkesčių ir siekių. But they will never produce the same results. Bet jie niekada nepasieks tokių pačių rezultatų kaip jūs. You are unique in the universe. Visatoje jūs esate unikalūs, vieni tokie. Let's take it a little further. Toliau žygiuojame. Now we take it a little further. And Agita, this is yours. Agita, jūsų eilė. I've got basic requirements. Taigi, pagrindiniai reikalavimai svajotojui. We're looking at 7 billion. Mes vis turime omenyje, jums reikia 7 milijardų. Before we spoke about imagination. Kalbėdami apie vaizduotę. Now I'm asking you different questions. Dabar aš jums užduosiu visais kitokius klausimus. On a score of 1 to 10, what's your desire to have 7 billion? Nuo vieneto iki dešimtuko, kiek jūs skirstite sau procentų arba balų savo troškimui turėti tuos 7 milijardus? 8. I'll listen to this question very carefully. Atidžiai klausykite klausimą. Now you told me yesterday how old you are. I've not forgotten that. Aš nepamiršau, vakar jūs pasakėte, kiek jums metų. I don't believe it, but I haven't forgotten it. Aš netikiu tuo, bet aš nepamiršau, ką jūs sakėte. Now, if you were to continue doing for the rest of your life exactly what you've been doing right up to now, jeigu jūs visą savo likusį gyvenimą tą patį darytumėte, ką jūs darote dabar, what's the possibility of you reaching 7 billion? Kokia yra galimybė, kad jūs uždirbsite 7 milijardus arba pasieksite? Without changing anything. Nieko visiškai nekeisdama. Getting up the same time. Visą laiką turėdama tą patį laiką. Doing the same routine. Atsiprašau, keldamasi tuo pačiu metu, atlikdama tą pačią kasdienybę. Making the same commitments. Tos pačius, turėdama tos pačius įsipareigojimus. Your status quo. Faktinė jūsų padėtis. What would be the possibility of you reaching 7 billion on a score of 1 to 10? Kokia yra tikimybė, kad jūs pasieksite 7 milijardus nuo vieneto iki dešimtuko? And remember that God is watching. Atsiminkime, nepamirškime, Dievas stebi, kas čia vyksta. 5. What's your work ethic? How hard do you work? Ar esate darbštuolė? On a score of 1 to 10. Nuo vieneto iki dešimtuko. Nebijote sunkaus darbo? How hard do you work? How many? Same. 7. Now listen to this one carefully. O dabar labai atidžiai paklausykite. If I was to talk to you about Einstein's theory of relativity, jeigu aš jūsų paprašyčiau apibūdinti Einšteino relativumo teoriją, or quantum physics, arba kvantinę fiziką, how clearly could you repeat what I've told you without an error, your knowledge absorption rating? Atsiprašau, jeigu aš jums papasakočiau tuos dalykus ir kaip aiškiai ir kaip greitai jūs galėtumėte man atpasakoti, nepadariusi nemažiausios klaidos. Reiškia, kaip gerai jūs mokate įsisavinti medžiagą, naują medžiagą. On a score of 1 to 10. Nuo vieneto iki dešimtuko. Kiek parašytumėte sau? Four.
4. Let's talk with Christine. Kristina, dabar norime pakalbėti su jumis. Christine, we are looking at 50 billion. 50 milijardų nori Kristina. What's your desire to have 50 billion on a score of 1 to 10? Kaip stipriai trokštate, norite turėti šitos milijardus? 4. If you didn't change anything in your life and kept doing the same as what you've been doing. 1. Vienetą parašau, faktinę padėtį. Ar darbšti esate? How hard do you work? 1. What's your knowledge absorption rating? Koks jūsų naujos medžiagos įsisavinimo koeficientas? 3. Let's look at what is it? Vitas. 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 That was 100 million. 100 milijonų. Nine. Trokštų 9. Nine. Status quo 9. Oh, big button. Darbštumas 3. 3. 3. Darbo etika. Ir įsisavinimas naujų žinių lygus ketvirtukui. Darius. Dariau, kaip jūs? Hang troškimas. On. Desire 10. Before. 4. Faktinė padėtis. Darbštus, darbštumą 9. Ir žinių įsisavinimas 3. What's happened? Kas čia vyko? We're learning a great deal of how these people see themselves. Now they will change it. Mes daug pamatėme, kaip šitie žmonės nori keistis ir kiek nori keistis. They have to make some guesses at the moment because they're under pressure. Jie šiek tiek spėlioja dėl to, kad jie streso apimti šiek tiek. But what I'm showing you here is a process that's very, very important. Bet tai yra procesas ir tai yra labai, labai svarbu. Give them a clap, they've done well. Paplokite. Stay there. Now, let's talk with Darius. Dariau, norime pakalbėti su jumis. Darius. Darius, we're looking at the limiting factors. Mes žiūrime į ribojančius faktorius, jūs ribojančius faktorius. We're looking at 100 million. 100 milijonų, ar ne? What's your cash position relative to 100 million at the moment? Tell me where to put it. Šiuo metu, kiek grinųjų turite? Keep going. Ar įtelpate į šitą salę? Oh, what is salę? It? Taip, kiek grinųjų turite? Ne skaičių, bet koks nuo 5 iki 10. Where do you put it? Oh, so you got 10 million in the bank. Tai jūs jau 10 milijonų turite banke. Ah. Nulis. Now remember that God is watching. Atsiminkite, Dievas vis dar stebi. And look me right in the eye. Tiesiai man žiūrite į akis. Do you have a plan in writing that you can show me after the meeting how you are going to make 100 million with the steps you have to take, the date you're going to receive it, when you're going to get your first 10, your second 10, your third 10. I mean, have you got this in writing that you can show me? Ar jūs turite parengęs planą raštu, kad po susirinkimo galėtumėte man parodyti? Okay. Now, if you're going to earn 100 million, jeigu jūs pasirengęs uždirbti 100 milijonų, you would know what's happening around the world. Jūs turėtumėte žinoti, kas vyksta aplink pasaulį. You'd know a great deal about economics, about geography, you'd know about business, about politics. Jūs turite išmanyti ekonomiką, politiką, verslą. But we're talking about your limiting factors now. Bet dabar mes kalbame apie jūs ribojančius faktorius. On a score of 1 to 10, could you tell me what your world view is? Nuo vieneto iki dešimties, ar jūs galite pasakyti, kiek jūs galite įvertinti savo pasaulėžiūrą? By the way, mine's 1 and a quarter.
Beje, maniškė yra vienas su pusė. Oh, you're off the board again. Vėl iškritote iš lentos. You're getting the picture. Matote? Jau susidaro vaizdas. I'm not here to hurt these people. Aš nenoriu įžeisti šitų žmonių, aš noriu jiems padėti. Now I'm going to ask Darius and each one of these people the hardest question they've ever been asked in their life. Dabar užduosi patį sunkiausią klausimą Dariui ir visiems čia sėdintiems. But I'm not here to hurt them. Bet aš nenoriu įskaudinti jų. Darius, how old are you? Dariau, kiek jums metų? 22. I want to tell you something. Aš noriu jums kai ką pasakyti. When you were born, kai jūs gimėte, took you in her arms. Jūsų mama paėmė, pakėlė jūs ant rankų, priglaudė. She counted your fingers and toes. Ji skaičiavo jūsų kojų ir rankų pirštelius. She cuddled you in. Ji glaudė prie savęs, glėbesčiavo. She said he's wonderful. Ir padarė tokią ir pasakė, jis tiesiog žavus. She said he's a 10. Jis vertas dešimtuko. When we know you have the potential for a 10. Ir žinodami, kad jūs turite potencialą, dešimtuko potencialą. Jesus was a 10 plus. Jėzus turėjo 10 su trupučiu, su pliusu. But God has given each of you the potential to be a 10. Bet Dievas kiekvienam iš jūsų yra davęs 10 potencialą. But here's my question. Štai mano klausimas. You have the potential to be a 10. Jūsų potencialas 10. How much of that potential have you exercised? Kiek iš to potencialo jūs ugdėte, treniravote? With a world-changing event that would give you a score. Kad galėtumėte pakeisti pasaulį, kad galėtumėte užsidirbti taškų. By the way, I'm a 2 at this stage. Aš šitoje dalyje duodu savo 2. Du taškus. No, you've got to give me a world-changing event. Jūs turite pasakyti, ką jūs padarėte tokio, kad pakeitė pasaulį. He's off the board again. Vėl iškrito iš lentos. Now this is called your limiting factors. Ši dalis vadinasi jūs ribojantis faktoriai. If you were working for me, jeigu jūs dirbtumėte man, I wouldn't allow you to mess around. Aš neleisčiau jums šitaip blaškytis. If you work for me, you hurt. Jeigu jūs dirbtumėte man, jums skaudėtų. But I'm going to get out of you what you don't think you can get out of yourself. Bet aš noriu ištraukti iš jūsų tai, ką jūs manote, kad neįmanoma patiems ištraukti. You will have scars and marks. Jūs būsite nusėti randais. You'll never be the same again. Žymėmis, bet jūs niekada nebebūsite tokie pat, kokie buvę. You'll hate me. Jūs nekęsite manęs. You'll swear at me. Jūs keiksite mane, keksnosite. You'll criticize me. Jūs kritikuosite mane. But when it's all finished, bet kai visa pasibaigs, you'll love me. Jūs pamilsite mane. Because I made you something that you couldn't do on your own. Nes aš iš jūsų padariau kažką tokio, ko jūs negalėjote padaryti su savimi. Now we have to have a look at Vitas. Vitas, how do you want to handle this? Jūs ribojantis faktoriai. So you've got pinigų, 20 million in the bank at the moment. Jūs jau turite. No, we're talking reality. Mes tiksliai we're talking reality. Suma kalbame, mes kalbame apie tikrovę. This is the limiting factors. Čia yra ribojantis faktoriai. Hmm? Tada parašykite nulį. Okay. Planning? Ar turite planą parengęs? 3, okay, world view. 3, pasaulėžiūra jūsų. Ready, I might ask you a question. Yes, world view according to the, as much as I need for earning. No, I'm talking about a world view. Aš kalbu apie jūsų pasaulėžiūrą. Okay, very simple question. Labai. It doesn't mean that it's more than you, of course, no. No, but. Tai nereiškia, kad aš žinau daugiau negu jūs. I'm going to ask you a question that one of my grandchildren can ask. Aš jums užduosiu klausimą, į kokį gali atsakyti mano vaikaičiai. How much gold is there in the world at the moment? Kiek pasaulyje šiuo metu yra aukso? Rašykite man nulį iš karto. Now, you know,
You know you have the potential of a 10. You know you do. Juk jūs žinote, kad it's inside. It's trying to get out. And you keep pushing it back because it hurts. Aš stengiuosi ištraukti tą potencialą iš jūsų, o jūs nusitvėręs laikotės ir neišleidžiate tam potencialui išeiti. Ir jums skauda. How much of that potential have you actually exercised by producing a world-changing event? Kiek savo potencialo išnaudojote, kad pakeistumėte šitą pasaulį? Nulis. Okay, let's look at Christine. Kristina. Christine, we're looking at 50 billion. Kristina nori 50 milijardų. Over there? Okay. Taip. Okay. Have you got a plan that you can show me how to earn 50? Ar turite planą parengusi? You're off the board. Your world view. Jūsų pasaulėžiūra. Zero. Nulis. Your potential is a 10. How much have you... Nulis. Zero. Zero. Okay, now we've got Agita. Agita. Okay. 7 milijardų nori Agita. Okay. Same as her. Okay, Agita rodo, give them a clap as they sit down. Nulis. Please sit down. Thank you. Paplokime ir jūs galite grįžti į savo vietas. Now, I'm going to give you the formula to set goals. Aš jums pateiksiu formulę, kaip nusistatyti tikslus. Get your pens out. Tikslai. One. Pirmas tikslas. Find your goal. Apibūdinkite, apibrėžkite savąjį tikslą. If you don't have a goal, make finding a goal your goal. Jeigu jūs neturite tikslo, tai tikslo suradimas tegu tampa jūsų tikslu. Now you've got a goal. Ir tada jūs turėsite tikslą. You can smile now, Darius, but you weren't smiling earlier. Dabar Dario galite šypsotis, anksčiau nesišypsojote. Define your goal. Taigi, apibūdinkite aiškiai savąjį tikslą. Two. Set out your strategy. Numatykite, įvardykite savo tikslo įgyvendinimo strategijas. Plans written will create purpose. Užrašyti planai įgyvendins tikslą, sukurs tikslą. Thirdly. Trečia. Plan out your problems. Iš anksto numatykite iškilsiančias problemas. Wherever I go around the world, people tell me their problems. Kur bekeliaučiau, žmonės prieina prie manęs ir pasakoja apie savo problemas. I was in Chicago and one young man told me about his problems. Būdamas Čikagoje girdėjau vieną vyrą pasakojant apie savo problemas. He said, my father has the same problems too. Jis pasakė, mano tėtis turėjo tokias pat problemas. It's funny, isn't it? Jokinga, ar ne? No, it's stupid. Ne, kvaila. We can solve our problems. Mes galime išspręsti savo problemas. My biggest problem was I was always broke. That was my biggest problem. Mano didžiausia problema buvo, kad aš visą laiką bankrutuodavau. I had no discipline. Aš neturėjau disciplinos, savo disciplinos. I couldn't put a simple plan together. Aš negalėjau padaryti paprasčiausio plano pasirašyti. Set a time frame to get your problem out of your life forever. Tiesiog nustatykite laiką, kad ir pasakykite sau, kad tegu keliauja tos problemos visiems laikams iš mano gyvenimo. Fourthly, build in reserves. Kaupkite rezervus. This is a protectionist role. Tai yra kaip apsaugojimas. Now, men, let me tell you something. Vyrai, noriu kreiptis į jūs. Give your wives some financial security. Suteikite savo žmonoms finansinį saugumą.
Women like financial security. Am I right, ladies? Moterys, ar aš teisingai kalbu, kad moterims patinka finansinis saugumas? Fellas, you've got to ask the question, how much financial security is enough for a woman? Vyrukai, galbūt jūs norite paklausti, kiek, kada moteris yra saugi, kokia yra ta suma jos saugumo? Just a little bit more. Pridėkite daugiau, negu kad jūs duodate. But women have to have some financial security. Bet moterys turi turėti finansinį saugumą. If you want your wife to look at you with stars in her eyes. Jeigu jūs norite, kad jūsų žmona būtų tokia žavi, kad jos akise atsispindėtų žvaigždės. You give her some financial security. Tikrai jai suteiksite finansinį saugumą. Also, you need friends reserve. Reikia ir draugų rezervo. Turėti draugų reikia. Be kind to people on the way up, you meet the same people on the way down. Būkite malonus tiem žmonėms, kada jūs kopite karjeros laiptais, nes gali atsitikti taip, kad jums teks ristis ir jūs sutiksite pakeliui tos pačius žmonės. Kindness is something that's missing in the world today. Šiandien šitas pasaulis nebemato malonumo, gerumo. My wife and I, when we go to a restaurant. Kai mudu su žmona einame į restoraną. And we see a poor old couple coming in. Ir matome, kaip įeina šlupčiodami senukai susikibę. We call the waiter over. Ir tada mes pakviečiame padavėją. And say, give him the best of everything. Mes prašome ir sakome, pateikite pačius geriausius patiekalus jiems. Make sure you give him strawberries and cream. Duokite jiems grietinėlės ir braškių. Here's the money to pay for it and here's a good tip. Štai jums pinigai kaip arbatpinigiai. But don't let them know who's paid for it. Bet nepasakykite, kas už juos užmokėjo. And we sneak out. Ir mes išsliūkiname greitai. You walk past and you see their face light up when it's delivered to them and they're shaking their head, we can't pay for this. Jūs eidami pro šalį matote, kad jos ištiko toks netikėtumas, jie krato purto galvas ir sako, bet mes negalime užmokėti, ką jūs padėjote ant stalo. And they say, it's already paid for. Ir tada padavėjas sako, viskas užmokėta, jums nieko nereikia mokėti. When I go out of a parking lot with my motor car. Kai aš palikęs automobilį išeinu iš parkavimo stovėjimo aikštelės automobiliu. Sometimes I pay for three or four people behind me. Kartais aš užmoku už 3-4 žmones, kurie stovi už manęs. I've never met them, I don't know who they are. Aš niekada jų taip ir nesutikau, net nežinau, kas jie tokie. It drives them crazy. Bet tegu jie džiaugiasi šitokia beprotybė. Tegu jie galvoja, kasgi tas žmogus, kuris užmokėjo už mane. Būkite malonus, geranoriški žmonėms. Build friends reserves. Taigi, taip sukursite jūs savo draugus. Make sure also that you've got physical reserves. Dar pasitikrinkite, ar jums užtenka fizinių rezervų. I hope you can see that I'm very fit. Aš manau, kad jūs žiūrėdami į mane matote, kad aš tikrai tvirtai sudėtas. You need a gun, a whip and a chair to handle me. Jums reikia prireiks šautuvo, bizūno ir kažkokios kėdės, kad jūs mane įveiktumėte. I was with some young men a couple of weeks ago. Prieš 2 savaites susitikau su jaunais vyrais. I said, "Do you really do press-ups?" Ir klausė manęs, ar tikrai atsispaudimus darote? Sure. Sakau, tikrai. They said like this, went down and started to do them. Jie atsigulė ir pradėjo man rodyti šitaip, jūs mokate daryti. I said, "Well, if you're a child, that's the way you do." Sakau, kai aš buvau vaikas, taip darydavau. And I went down, I did it very slow. Ir kai aš atsiguliau, padėjau rankas ant grindų ir aš lėtai tai dariau. One of these big boys went down to do it and he's shaking all the way trying to get up. Ir vienas tų žaliukų norėjo lėtai atsispausti, visas pradėjo drebėti tai darydamas. Have some physical reserves. Taigi reikia ir fizinės jėgos, fizinių rezervų. Make sure you've got some spiritual reserves. Pasitikrinkite, ar jūs turite pakankamai užtektinai dvasinių rezervų. Because sometimes it's uphill all the way. Kartais jūs kopsite į kalną visą laiką.
And sometimes nothing makes any sense anymore. Ir ateis metas, kada jums niekas nebedarys įspūdžio, viskas atrodys kvaila. And sometimes everyone that should stay with you leaves you. Ir kartais tie, kurie turėtų pasilikti, būti su jumis, išeis, paliks jūs. And the only way you can handle that is with spiritual reserves. Ir tuos dalykus jūs galite įveikti tik tada, jeigu jūs turite pakankamų dvasinių rezervų. I thank God that a Bible teacher. Aš dėkoju Dievui už Biblijos mokytoją. When I was a young man at 26 years of age. Kai man buvo 26. For the next 15 years. Visus 15 metų į priekį. For 2.5 hours every Saturday morning. Kiekvieną šeštadienio rytmetį 2.5 valandos. On my knees he taught me Bible and faith and prayer. Klūpodamas mano mokytojas mokė Biblijos tiesų, kaip melstis ir kaip tikėti. And that was a solidification of my faith. Ir tai buvo sustiprinimas manojo tikėjimo. You also need mental reserves. Reikia ir protinių rezervų. Some of you are not spending the correct amount of money on your brains. Kai kurie iš jūsų neduodate smegenims tam tikros pinigų sumos. You're not going to guess your way through life. Ir negalite taip ir pereiti per gyvenimą dvejodamas, spėliodamas. Be careful what you read. Skaitydamas, būkite atsargus, ką skaitote. Make sure that the people that write the book have actually done something rather than just talked about it. Pirma pasižiūrėkite, kad tas žmogus, tas knygos autorius jau yra padaręs kažką gyvenime, bet ne tik kalba apie dalykus. At 75 years of age, I'm still spending money on my brains. Būdamas 76, aš vis dar leidžiu pinigus savo smegenims. So have some mental reserves. Taigi, turėkite, sukurkite protinius rezervus. 5. Penkta. Relate to time frames. Visą patalpinkite į laiko rėmus. Susiekite visą savo veiklą su laiku. Time is an opportunity looking for a cause. Laikas yra galimybė ieškanti priežasties. Time is God's rare gift of unpurchasable power. Laikas yra Dievo duota dovana ir jo ir tos dovanos neįmanoma nusipirkti. Time is a given distance between failure and success. Laikas yra A given distance between failure and success. Laikas yra kaip nuotolis nuo nuosmukio, nesėkmės ir sėkmės. In the Bible, in the book of Ecclesiastes. Ekleziasto knygoje, Biblijoje. There is a time for every purpose under heaven. Rašoma, kad viskam yra savas laikas. You have to be careful of your time. Reikia labai rūpestingai atsargiai elgtis su savo laiku. I'm not so concerned about how much money you've spent today. Man nelabai rūpi, kiek jūs pinigų šiandien išleidote. I'm concerned about the time that you've spent. Aš žiūriu laiką, kaip jūs praleidote. You can make all the money. Jūs galite uždirbti visus pinigus. But you can't make one more second of time. Bet jūs negalite pagaminti daugiau valandų, daugiau sekundžių savo gyvenime. You look at where you want to be in 5 years, 10 years, 20 years, 30 years, 40 years time. Jūs žiūrėkite į save ir matykite save, kokie jūs būsite po 5 metų, 10 metų, 15, 20, 30, 40 ir taip toliau. And you come back in bite-sized chunks to where you are today. Ir tada sugrįžkite iš ten, iš tų tolių, iš ateities į dabartį ir pasižiūrėkite, kur jūs stovite dabar. In the program Destiny of the Third Millennium is a whole program just on managing your time. Mano programoje 21 amžiaus likimas aš turiu paskyręs visą skyrių kaip tvarkyti su laiku. Because it's just so important. Nes laikas yra nepaprastai svarbus dalykas. When I gave those 17 principles to my best friend. Kai aš pateikiau tuos 17 principų savo geriausiam draugui. 5 weeks later. Po 5 savaičių. He called me up on the phone from 1500 miles away. Būdamas už 15,000 mylių man paskambino telefonu. He said I put those 17 principles into action. Ir sako, aš tuos 17 principų į veiklą įstūmiau. He said I now have plenty of free time. Ir dabar tiek daug laisvo laiko turiu.
Is there anything I can do for you? Ar galiu jums padėti arba padaryti ką nors už tai jums? Time, not money, is your most precious commodity. Pati didžiausia, pati brangiausia prekė yra laikas, bet ne pinigai. Six. Šeštas. Create a master plan. Sukurkite generalinį planą. If you go shopping, you write out a shopping list. Eidami apsipirkti, visada pasidarote planelį, ką pirksite, sąrašėlį. If you go for a holiday, you do a plan. Vykdami atostogų, vėlgi rašote, planuojate, ką ten darysite. If you build a house, you create a plan. Jūs projektu pasirūpinate savo statomą namo. Why not create a plan for your entire lifetime? Kodėl nesusikūrus plano savo likusiam gyvenimui, visam gyvenimui? Your life is far more important than a shopping list. Patikėkite, kad jūsų gyvenimas yra daug svarbesnis negu jūsų sąrašas einant į parduotuvę. Far more important than your plan for your house. Daug yra svarbesnis už jūsų namo projektą. Use the tools that I've given you today to build a life plan. Panaudokite šitos visus instrumentus, kuriuos aš šiandien jums daviau, kad galėtumėte sukurti savo gyvenimo planą. Seventh and finally, do it today. Septintas ir paskutinis. Darykite tai šiandien. Don't leave it till tomorrow. Neatidėliokite rytojui, nepalikite tai rytojui. When you get home today, start planning. Grįžę į namus, pradėkite planuoti. I want to share something else with you. Noriu pasidalyti kai ko su jumis. When you get home today, grįžę šiandien į namus, add up all of your assets. Nusistatykite visus savo aktyvus. Everything that you own. Viską, ką jūs turite, kokią nuosavybę turite. Ladies, your shoes. Moteris netgi savo batus įvertinkite. Your earrings. Auskarus. Your glasses, your watches. Viską, akinius, laikrodžius. Men, your motor cars. Vyrai, automobilius. Your motorbikes. Tos motociklus. Your power tools. Ką dar ten turite kažkokius įrankius. Your bed linen, your crockery, your furniture. Patalinę, visus puodus, baldus, įvertinkite. If you're married, add up everything that you own between you. Jeigu jūs esate susituokę, viską įvertinkite, ką uždirbote kartu būdami. If you're single, add up all that you own. Jeigu jūs esate nevedęs vienas, pridėkite visą, ką jūs turite, sudėkite į krūvą. Put a price even on your clothing. Netgi rūbus savo, kuriuos nešiojate, įvertinkite. When you've added it up. Kada jau viską sudėsite, gausite vieną sumą. Take off 10%. Nuimkite 10% nuo visos. Because you lie to yourself. Nes jūs pamelavote sau. Then take off what you owe. Tada pažiūrėkite, ką jūs... What you owe? Yes. Your mortgages. Kokią nuosavybę turite, taip. Your credit card, your mortgage. Oh, that's right. Skolas, tada everything that you owe. Ar turite paskolų, ar turite paskolų su užstatytų turtu, viską, ką jūs turite gyvenime. Then I want you to do some mathematics. Tada tokie matematiniai paskaičiavimai bus. Then I want you to put the amount here. Užrašykite čia tą sumą. That your net value as a human being or as a family. Kad jūsų ta grinoji vertė yra net value is. Net value. Grinąją tą vertę užrašykite. I want you to divide by the years you have worked. Padalykite tai iš metų, kurios kiek dirbote. If you've worked 18 years, divide by 18. Jeigu jūs 18 metų dirbote, tai padalykite iš 18. If you've worked for 10 years, divide by 10. 10 metų dirbote, dalykite iš 10. So you divide by the years you've worked. If you work for 14 years, you divide by 14. Jeigu 14 metų dirbote, dalykite iš 14. And the answer that you get here. Ir atsakymas, kurį būsite gavę čia, is what you've sold your life for per annum. Ir bus tas atsakymas, į ką jūs įkeitėte savo gyvenimą arba kam jūs pardavėte savo gyvenimą. And the greatest economy in the history of the human race. Ir pati didžiausia ekonomika žmonių rasės. And ask yourself the question, am I happy about that? Ir tada užduokite savo klausimą, paklauskite savęs, ar aš patenkintas tais skaičiais? Is it that the best you can do?
ar tai yra pats geriausias, visa, ką aš galiu padaryti geriausia. I'm ashamed of what I'm doing. Prisipažinkite, kad gėdijatės to, ką darote dabar čia gyvenime. When I get to heaven and meet face to face with God. Patekęs į dangų, nuėjęs į dangų, aš atsistosiu veidas veidu prieš Jėzų, prieš Dievą. I want to give a good account. Ir aš noriu gerai atsiskaityti for my time here on earth. Už tą skirtą laiką čia žemėje. And what I did with my money to help others. Ir ką aš dariau su savo pinigais, kad padėčiau kitiems. Now I said I would do one other thing before I finish today. Prieš baigdamas dar vieną dalyką jums parodysiu. And when I do that we will give a question period and then we have coffee. Ir tai atlikę jūs galėsite užduoti klausimus, o paskui visi eisime gerti kavos. And I said I would show you how I read. Atsimenate, aš pažadėjau jums parodyti, kaip aš skaitau. I want to tell you one or two other facts. Noriu atskleisti jums vieną ar du faktus. I've written about 20 books. Esu parašęs apie 20 knygų. I write books very, very quickly. Ir jas greitai rašau. Because I have some mental problems and I can get lost in a hotel lobby. Turiu šiokių tokių protinių problemų, aš galiu pasiklysti viešbučio vestibiulyje. When I went up to my room from the restaurant. Kai aš ėjau į savo kambarį iš restorano. My wife would usually say to me, don't get lost. Mano žmona pasilenkė ir sušnibždėjo man į ausį, nepasiklysk. I can get lost in a hotel lobby. Tikrai aš galiu pasiklysti viešbučio vestibiulyje. Aš esu buvęs pasiklydęs. Wandering around walking where I supposed to be. Niekaip nežinau, kur čia man eiti, kur turiu eiti. When I drive my Rolls-Royce. Kai aš vairuoju Rolls-Royce. I have a front seat driver telling me which way to go. Aš turiu pasiklausti, kur aš važiuoju. My wife says stop, the stop light's on. Mano žmona sako, sustokite, matote, kad rodo. Turn right here. Dabar sukite į dešinę. Left over there. O paskui į kairę reikia sukti. Slow down. Sulėtinkite greitį. She tells me everywhere to go. Mano žmona yra geriausias pilotas, man pasako, sometimes she tells me where to go and I'm not too happy about it. Kartais man ji pasako, kur važiuoti, o aš ten nenoriu. So I have a very unusual mind. Taigi aš turiu tokį neįprastą protą. When you get products from the hardware store. Kai mes gauname produktus iš sandėlių. And you have to put them together. Ir reikia tos produktus sudėlioti kartu, sujungti. For some reason or other. Nežinau dėl kokios priežasties. I have more parts left over than what I started with. Man lieka daug daugiau dalių negu kad man reikia. Na, kai parsiveža kažkokį instrumentą ir reikia sudėti. And yet I can do very unusual things. Bet vis tik turėdamas tokį mąstymą, elgdamasi šitaip, aš darau neįprastus dalykus su savo protu. Now what I'm building up to. What I'm building up to. Ką aš noriu pasakyti? When I write a book. Kai aš rašau knygą. I can write a best-selling book. Aš galiu labiausiai perkamą knygą parašyti. All longhand because I cannot use a computer. Visa tai darau ranka, nes aš nesinaudoju kompiuteriu. About the best I can use is a telephone. Ką iš visų tų technologijų aš naudojuosi tik telefonu. And I do a best-selling book. Bet mano knyga yra labiausiai perkama. Without any reference material. Netgi be jokių informacinės medžiagos. I completed in 14 hours. Aš galiu parašyti knygą per 14 valandų. And it's usually worth 5 million when I finish. Excuse me? It's usually worth $5 million when I finish. Ir aš uždirbu 5 milijonus dolerių pabaigęs. So I'm going to show you the way I read. Taigi, aš jums atskleisiu paslaptį, kaip aš skaitau. This may help you to read faster and absorb more than you ever dreamed. Galbūt jums padės skaityti greičiau ir įsisavinti daugiau tų žinių. But I have to ask you a simple question. Užduosiu jums paprastą klausimą. If you can answer this question, I can help you. Jeigu jūs atsakysite į tą klausimą, tada aš galiu jums padėti. If you can't answer this question, there's nothing I can do to help you. Jeigu jūs negalite atsakyti į tą klausimą, aš negaliu jums padėti. And here is a simple question. Paprastas klausimas skamba taip. What is your mission in life? Kokia jūsų gyvenime misija arba gyvenimo misija? What is your mission in life? What is your mission in life? Kokia jūsų gyvenimo misija?
What are you going to trade your life for? Į ką esate pasirengę iškeisti savo gyvenimą? If you know what you're going to trade your life for, then I can help you read and absorb information like you never dreamed possible. Jeigu jūs žinote, į ką galite iškeisti savo gyvenimą, tada aš galiu jums padėti. Aš galiu jus pamokyti, kaip reikia skaityti ir kaip įsisavinti greitai žinias. Mission in life. Pirmiausia yra misija, jūsų misija gyvenime. Pavedimas, savęs pavedimas. If you know what your mission in life is, then when you read, you only have to look for three simple things. Žinodami savo gyvenimo misiją, skaitydami, jūs turite atkreipti į tris dalykus. Dėmesį. In other words, you focus in. Kitaip sakant, jūs sutelkiate dėmesį. And these are the three things. Trys dalykai, į kuriuos reikia atkreipti dėmesį. Firstly, information. Pirmiausia, jums reikalinga gauti informacijos. But not all information is relevant. Bet ne visa informacija jums yra reikalinga. You're only interested in information relative to your mission in life. Jūs domitės tik tokia informacija, kuri atitinka jūsų gyvenimo misiją. Why would you want to know anything else? Kam reikalinga kitokia jums informacija? Men, why would you read a book on diesel engineering if that's not your mission in life? Vyrai, kodėl jūs skaitote knygas apie dizelinę inžineriją, jeigu tai ne jūsų gyvenimo tikslas, ne jūsų gyvenimo? So you focus in on your mission in life. Taigi jums reikia sutelkti dėmesį tik į savo gyvenimo misiją. And when you get a book, ir kai jūs pasiimate knygą, you look only for information relative in your for your mission in life. Atsivertę ją, jūs ieškote tokios informacijos, kuri yra reikalinga jūsų gyvenimui ir jūsų misijai. You carry a pen and you underline that and put a one next to it. Jūs braukote eilutes ir pasirašote vienas, du. Then you look for principles. Po to ieškote principų. You're not interested in the principles of aerodynamics. Jums nereikalingi aerodinamikos principai. Or quantum physics. Arba kvantinė fizika, visa jums nereikalinga. You're interested in the principles toward your mission in life. Jūs ieškote principų, kurie yra susiję su jūsų gyvenimo misija. These are the foundation stones that hold your life together. Tai yra pamatiniai akmenys, kurie padės jums išlaikyti savo gyvenimą. So as you read, you look for information relative to your mission in life. Taigi skaitydami ieškote informacijos atitinkančios jūsų misiją gyvenime. And you underline it and put a circle and put a one. Pabraukite ją, užsirašote vienas, apibraukite rutuliuku. Then you look for principles relative to your mission life and put a two. Toliau jūs ieškote principų, parašote du, apibraukite rutuliuku. Then you look for something quite different. You look for key phrases. Toliau jūs ieškote tokių įdomesnių dalykų, pavyzdžiui, pagrindinės frazės, atitinkančios jūsų gyvenimo misiją. Relative to your mission in life. Atitinkančios jūsų gyvenimo misiją. Because words are our tools of trade. Nes žodžiai yra mūsų prekybos įrankiai. The world is changed by words. Šitas pasaulis keičiamas žodžių dėka. The great Winston Churchill. Didysis Vinstonas Čerčilis. When Hitler was banging on the door of Great Britain. Kai Hitleris jau beldėsi Didžiosios Britanijos duris. He was master of Europe. Jis buvo Europos šeimininkas tuo metu. And he said in 2 weeks. Ir jis pasakė, po 2 savaičių. We'll wring England's neck like a chicken. Mes nugniaušime, nužnipsime Anglijos kaklą kaip viščiuką, nužnipsime. England had no guns. Tuo metu Anglija neturėjo ginklų. Very little arms. Labai mažai turėjo amunicijos. Just a few aeroplanes. Turėjo tik keletą lėktuvų. But he got on radio. Bet jis nuėjo į radio stotį. And he spoke to the British people. Ir jis kreipėsi į Britanijos žmones. He said, "We will fight on the beaches." Ir Čerčilis sakė, mes kovosime paplūdimiuose. We will fight on the landing grounds. Mes ant žemės paviršiaus kovosime. We'll fight in the streets and in the fields. Kovosime gatvėse ir laukose. We'll fight in the hills and in the air. Mes kovosime ant kalvų ir oro erdvėse. We will never surrender. Mes niekada nepasiduosime.
until we choke on our own blood. Nepasiduosime tol, kol neužspringsime savojų krauju. Suddenly a whole nation stiffened up. Staiga visas tauta sujudo. And they defeated the Nazis. Ir jie įveikė nacius. You see, there are words that you can use that'll change the world. Matote, kad žodžiai gali pakeisti pasaulį. One great American president said. Vienas didysis Amerikos prezidentas taip pasakė. Ask not what your country can do for you. Neprašykite, kad jūsų šalis kažką gero padarytų jums. But what you can do for your country. Žiūrėkite, ką jūs galite padaryti savai šaliai. And this nation that you live in. Ir tai šaliai, kurioje jūs gyvenate. Lithuania is waiting for words. Lietuva laukia žodžių. So you need to find key phrases relative to your mission in life. Jums būtina atrasti raktines, reikšmines frazes, kurios atitinka jūsų gyvenimo misiją. Now every book I read. Dabar kiekvieną knygą, kurią aš skaitau. I underline them. Pasibraukiu. In those three areas. Turėdamas omenyje visas šitas rytis, tris. I throw my secretary 10-20 books at a time. Aš atnešu sekretoriui 20-30 knygų vienu metu, krūvą knygų. She types it out in these three areas. Ir ji atspausdina išrinkusi iš tų knygų tas vietas, apie kurios kalba apie tas tris rytis. And once I've got the essence of what I want out of those books. Ir kai aš jau pagaunu esmę, gaunu pagrindinę tą informaciją iš šitų knygų, kokią aš norėjau gauti. I either burn the books or throw them away. Arba aš sudeginu knygas arba išmetu. She puts it into a composite book like this. Ir ji sudaro tokią kaip konspektą visų mano perskaitytų knygų, kaip šis. And then on Saturday morning. Tada šeštadienio ryte. Sitting by my swimming pool. Sėdėdamas prie šalia savo baseino. With a hot cup of chocolate. Ir gerdamas karštą šokoladą arba kakavą. I brush up on 1,000 books. Aš skaitau vienu metu 1,000 knygų. I have 2 meters high of books relative to my mission in life. Aš turiu 2 metrų aukščio tokią krūvą knygų, sukonspektuotų knygų, kurios atitinka mano gyvenimo misiją. I've read over 6,000 biographies. Esu perskaitęs daugiau negu 6,000 biografijų. And I have the notes on everything that I can grab any time I want to. Ir aš turiu pasidaręs užrašus bet kokią temą, aš ištiesiu ranką, pasiemu. Jeigu reikia. My wife could literally take one of them out anywhere. Ir mano žmona gali pasiimti tokią knygą iš bet kur. And ask some questions on it. Ir užduoti man klausimų. And I would have the answer. Ir tada aš jai duodu atsakymus. Your mission in life. Jūsų gyvenimo misija. Now, in about 2 weeks. Maždaug po 2 savaičių. We will be going home. Mes grįšime į namus. And our grandchildren may be waiting for us. Be abejo, mūsų vaikaičiai laukia mūsų. They're quite different than our children. Jie visai kitokie negu mūsų vaikai. When our children were growing up. Kai mūsų vaikai augo. And I was trying to be successful. Tuo metu aš vaikiausi sėkmę. And when I came home after several days away in the country trying to sell product. Ir grįždavo į namus, pabuvęs keletą dienų kažkur kitoje šalyje, stengdamasis parduoti savo produkciją. When I came home, they'd say, "How'd you go, Dad?" Kai grįždavau, vaikai apsupdavo mane ir klausdavo, "Na kaip pavyko, tėveli?" Because that would make the difference between what they would eat and what they would not eat. Nes jiems buvo svarbu, ką jie valgys ir ko jie nevalgys. But our grandchildren are different. Bet mano vaikaičiai visai kitokie negu mano vaikai. They've grown up in affluence and luxury. Jie užaugo prabangoje, pertekliuje. Nathan said to me one day, "Poppy, could you pick me up from the university?" Nathanas sako aną dieną, "Seneli, gali mane parsivežti iš universiteto?" I said, "Sure, Nathan." Aišku, Nathanai. He said, "Bring the Rolls Royce." Atvažiuok Rolls Royce'u, gerai? Talia, when she was a little girl, about 4 or 5 years of age, Talia, kai buvo mažiukė, 6-5 metų,
was on her knees praying one night. Vieną vakarą mačiau, kaip meldėsi klūpodama. She said, "Lord Jesus, thank you for my mommy and daddy." Ir ji sakė, viešpačiu, Jėzau, viešpatie, dėkoju už savo mamytę, už tėvelį. Thank you for my brother Jacob. Už broliuką Jokūbą dėkoju. Thank you for our lovely home and our yummy dinners. Aš tau dėkoju už tokius nuostabius namus ir skanius pietus. But I haven't been to Singapore for a long time and I really need to go. Bet Dieve, Singapūre tiek ilgai nebuvau ir taip norėčiau nuvažiuoti ten. They're different. Jie tikrai kitokie. And when we get home, ir kai grįšime į namus, they'll come up to our property. Jie ateis į mūsų namus, atvažiuos. It'll be warm, so we'll sit around the swimming pool. Ten bus šilta, jie galės įsitaisyti jaukiai prie baseino. And they will ask me some questions. Ir man užduos klausimų. And they won't say, "Poppy, how did you go?" Ir jie neklaus, seneli, kaip sekėsi ten tau. I'll say, "Poppy, where did you go?" Jie sakys, seneliu, o kur tu buvai išvažiavęs? And I'll tell them that I came here to Lithuania. Ir aš pasakysiu, papasakosiu jiems, kad aš buvau tokioje Lietuvoje. At a place called Vilnius. Į mieste Vilniuje. And they'll say, "Poppy, tell us about the people." Ir tada jie sakys, seneliu, papasakok apie tos žmonės, kurie gyvena Vilniuje. They want to know how you treat their grandfather and grandmother. Mat jie nori išsiaiškinti, kaip jūs elgiatės su jų senele ir seneliu. They say, "Poppy, tell us about the people." Seneli, papasakok apie tos žmonės. What were they like? Kas jiems patinka? And we're going to tell them that you're wonderful. Ir aš papasakosiu, pasakysiu, kad jūs esate nuostabūs. Now, are there any questions before we close? Ar turite klausimų prieš baigiant? Yes, sir. Sir, this is more like a declaration, more than a question. I would gladly like to declare and pronounce that the principles you teach and the tools you give us to obtain. Reikia mikrofono, tiksliai. Reikia. The tools that you provide and the principles that you reveal to us can give results and give results to the ones that decide to discipline themselves. So on behalf of the students that have finished the course of Gabriel Call, I would like to say a great thank you, and the tools that you gave us, they really produce results beyond measure of the ones that decided to choose this program. So on behalf of the students, 30 men that finished the course Gabriel Call, I would like to say thank you with all my heart. Thank you. Thank you. Now, I'm looking there. There's about 6 or 7 books left to go. If you want them, grab them, because we're taking them to Germany if you don't. And I think there's only 6 or something. Yra 6 arba 7 knygos likusios. Okay. Jeigu okay. Jūs norite dar įsigyti, malonėkite prieiti prie stalo, nusipirksite. O jeigu ne, mes išsivešime į Vokietiją. And I'm going to have my first cup of coffee for 2 weeks. Ir dabar išgersiu pirmą kartą po 2 savaičių pirmą puodelį kavos. Anyone got any questions? Ar dar turite klausimų? Is a man here? Do you have a question? No? Anyone any questions before we close? Neturite klausimų? Ar turite? Oh, here we are. Come out, and we'll answer the questions. Šiandien kamuoja skolos, kurios susidarė dėl neapmokėtų kreditų, kadangi iš pastovaus darbo išėjau į verslą, kuris man kol kas neduoda finansinių rezultatų. Norėčiau jūsų patarimo. She wants to know how to handle the debt. First thing you do. Pirma, ką jūs turite padaryti, jeigu norite išmokėti skolas? You start paying off the smallest debt you have. Jūs turite išmokėti pačias, pradėkite nuo mažiausių įsiskolinimų. When you get that done. Kai jūs išmokėsite mažiausias skolas. You compound and start paying off the next debt. Tada sukaupkite pinigų ir tada mokėkite dar didesnes skolas. And then the next debt. Ir tada kitas. And you have to join the good system. Good. Reikia jums įstoti į gerumo tokią sistemą prisijungti. Get out of debt and stay out. Ir ta gerumo sistema skamba taip. Išeik iš skolų ir niekada daugiau. Never get in debt again. Nebegrįžk. Okay, this gentleman here. Я буду по-русски. Окей. Слышно?
Peter, мы знаем, сколько вам лет. We know how old you are. Но я бы хотел такой вопрос задать. Сколько вам лет? To ask how old are you? Physically, we know. 76. Oh, physically? Yes. We know, 76. I'm 75, but physically I'm about 46. Apie 46 metus. And I think my wife would agree with that. Manyčiau, kad mano žmona sutiks su šiuo skaičiumi. Thank you, ladies and gentlemen. I believe that coffee is served. God bless you. Ponai ir ponios, dėkoju jums už dėmesį ir mūsų laukia visų kava. Neišsiskirstykime.